OptiBet lažybos, OptiBet lažybos, lažybos OptiBet, OptiBet lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kągi, sveiki, podcasto tinklalaidės klausytojai. Turbūt visų pirma galim pradėti nuo sveikinimų visiems su praėjusiomis šventomis Velykomis. Šiandien vėl susirinkome pakalbėti apie lietuviško futbolo reikalus. Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius, šiandien mūsų svečias Paulius Ambrazevičius ir aš Lukas Gintautas. Tai sveiki, vyručiai, kaip tos Velykos visų pirma? Ramios. Jo. Ja. Irgi nieko labai... Labai daug pas juošvyje, pas tėvus ir atgal į Vilnių toks klasikinis lietuviškas apkeliavimas. Tai prie stalo gamtoj va įdėgiu viškį. Aš dar pridėsiu, kad kelyje, nes dėl futbolo teko iš juošvyjos važiuoti tiesiai į stadioną ir nepraleis kažkaip rungtynių. Arūnai su broliu Velykos? Buvo, taip. Matėmės. Tiesiai iš Šiaulių, ne? Atvažiavo po rungtynių. Daužiam kiaušinius. Kuris daugiau kiaušinių suvalgot? Tai dabar Arūnas, nes Arūnui nebereik prisižiūrėti jau. Teisingai. Tai turbūt dar prieš pradėdami, visų pirma, priminsim, kad mus galit klausyti fanų arenoje, tiek YouTube, tiek Spotify, tiek Podbean. Ir turbūt šiandien pradėsim nuo mūsų svečio, Paulius Ambrazevičius. Prieš kurį laiką labai aktyvus futbolo podcastų dalyvis. Dabar nebe tiek, dabar jau kiek galvoju, kokių... Kada aš išėjau išskiria kamuolys pernai, turbūt per karantiną, po karantino. Tai jau, apie metus jau nebe toks aktyvus. Tai papasakok, Pauliau, dabar mūsų klausytojam, kas tave vis dar sieja su futbolu. Žinom, kad Vilniaus Žalgirio darai rubrikas su užsieniečiais. Tai papasakok tiem, kurie galbūt neseka tavęs ar ne, ir nežino, kuo tu susijęs su to futbolu. Jo, tai visų pirma, tai futbolu ir toliau domiuosi, gal mažiau negu skrieka mūlys laikais. Šiaip viena iš priežasčių, kodėl iš tikrųjų išėjau, buvo tai, kad aš tiesiog supratau, kad kadangi mano darbo specifika yra tokia, kad aš dažniausiai dirbu ten ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį ir tada man dar reikia sekmadienį sužiūrėti visus mačius arba bent jau highlightus. Tada kažkaip reikia irgi dar šeimą turiu, tai kažkaip supratau, kad labai tiesiog labai reikia kažką aukoti, nenorėjau žmonos aukoti dar, nes manau, nes labai vis dar mus daug klasėja, tai jis tiesiog sugalvo tada šitį skrie kamulio, dabar tai be to, kad žiūriu futbolą ir ten domiuosi futbolo vis dar daug, tai jo, dirbu Žalgiris TV, darau net tai nėra rubrika, tai yra, sakyčiau, gal labiau atskira laida, Žaliai Baltas Legionas, kur aš kalbinu legionierius atvykusius į Vilniaus Žalgirį ir šiemet, birželio mėnesį, bus turbūt 10 metų, kaip vedu futbolo viktoriną Vilniui, kiekvieną beveik mėnesį. Tai tokie vis dar likę bombagislės su futbolu. Kai kurių šių turbūt dar kurį laiką tikrai nenutrauksiu. Nežinau, kiek ta Vilniaus Žalgirio laida, ar ne, tu esi Vilniaus Žalgirio aistruolis, ta komanda, sakykime, yra tavo palaikoma, tai nežinau, ar ilgai iš pradžių svarstei, kad ar eit pradėt anais prisijungti, ar neit, padėt, nepadėt, kurt, nekurt kažką. Gal ir pats pasiūlyti tą idėją? Ne, idėja buvo ne mano, idėja buvo Rimvido Čekavičiaus, linkėjimą jam, jeigu žiūri. Tai jisai pasikvietė. Mane mes, beje, mes kaimynai per parką tiesiog esam. Okay. Tai sako, aš turiu idėją. Sakau, gerai, einam, aš kadangi verčiau Steve Jobs'o biografiją, jisai labai mėgdavo tokius dalykinius dalykus apsitart vaikščiantis. Ir jisai kaip tik dar čia buvo korona visai, dar buvo tokia aktyvesnė pandemija. Mes, kadangi nebūtų net nežinau, sveika ar kaip susitikt kažkur. Sakau, einam pasivaikščio tiesiog grinam ore. Gerai, vaikščiam, jisai papasako idėją, aš sakau, pagalvosiu, bet jeigu aš sakau apie idėją, kad aš pagalvosiu, tai dažniausiai aš esu jau apsisprendęs, kad darysiu. Dar pasilaužiu. Noriu biškai pasilaužiu. Nebūtų, kad tipo, o jo, geras, faina. Ne, tai jo, ir sutikau, ir dar ten buvo keletas kitų idėjų, kurias man siūlė, bet mes išsigryninom, tiesiog apsistojom labiau ties šitą. Ir sakau, jo, įdomu, nes man apskritai labai patinka šituos ruoštis šitiem interviu. Aš mėgstu knistis, aš mėgstu googlinti, aš mėgstu ieškoti sąsajų, mėgstu rast sąsajų, nes, pavyzdžiui, labai, labai įdomių atradau dalykų, netgi kalbindamas pernai tuos Žalgirio ir legionierius. Pavyzdžiui, šitas
Jakubas Silvestras yra atlikęs ir rezultatyvų pardavimą pirmam Mateo Kovačičiaus profesionaliam įvarčiui. Tai tiesiog, nu, toks įdomus dalykas, nes jie tuo metu žaidė kartu Zagrebe, Dinamo klube ir ten, man atrodo, aš nežinau, ar ten buvo aukščiausia lyga, ar ten buvo antra Kroatijos lyga, ne, tai turbūt buvo aukščiausia, nes jie žaidė ne už dublerius. Panašiai, tai tokių sąsijų ieškojimas man tikrai labai patinka ir patinka rasti istoriją ir aš ten, kai dabar ruošiuosi kam nors, aš realiai perskaitau visus interviu, bet kokiom kalbom su Google Translate'u. Dabar va, paskutinis interviu ruošiausi su, kažkada greitai jau turėtų šėti su Niko Goropsovu. Tai aš net susiradau jo kažkokį 2009 metų, kai jį Torino nusipirko interviu itališkai ir su savo, na, šiek tiek moku italų, su savo italų kalbos žiniam klausiau ir kažkiek dar supratau. Na, tai, okay. Tai man labai patinka gilintis ir tada kalbėtis, nes absoliuti dauguma tų futbolininkus, kuriais kalbėjausi, turi tikrai ką papasakoti, įdomių istorijų. Ir dėl to, jeigu atkreipsiu dėmesį, tie žaidėjai visi, kurie buvo žaliai baltam legione, jie jau yra tokie biški vyresni, ten tarkim bent jau kokių 28-29 metų, nekartą keitė klubus ir panašiai, nes iš tokių gali paklausinėti. Nes tarkim, okay, galima ten kalbinti kokį... Ojavusi dabar, pavyzdžiui. Čeremė ar ten ojavusi, bet jie... Dar tiesiog labai mažai patirties turi ir pakalbėsi ten 15-20 minučių, jeigu dar ypač jaunesnis, tai tikėtina, kad bus ir mažiau ten prieš kameras patyręs ir interviu, tai toks, tiesiog aš man davė, duoda daug maž laisvę, ką aš noriu pasikalbinti ir aš sakau, kad tas ir tas būtų įdomu. Ten, žinoma, pagal amžių renkėsi, jo, nuo vyriausio pradėjo dirai ne apačią. Ne, pirma pradėjau nuo Videmono, tada Onasis buvo, tai irgi čia toks, bet tiesiog aš... Žiūriu Transfermarktą, žinau, kad jeigu daug komandų pakeitės, jau kažką turės papasakot, nes vien tie visi perėjimai ir panašiai, tai taip atsirado ta idėja ir dabar jau jinai antrą sezoną eina. Nėra jų ten labai daug tų interviu, ten pirmam sezoną gal buvo 5 ar 6, bet vis tiek man toks kaip ir malonumas kartu, ne tik darbas. Bet šiaip tas visas toks, vat, kaip tu sakai, pasikapstimas, tai paskui... Ir tam žaidėjui palieka labai gerą įspūdį. Aš pats žinau, kai darydavau tuos interviu ir tu ištrauki jam kažkokį faktą, kurio jis galva, turbūt Silvestras, ar žinojo, kad jisai tam Kovačičiui tą... Žinojo. Kažkas, man atrodo, jis nesakė per interviu, kad kažkas buvo kalbinęs jau jį dėl to, okay. Bet aš jį radau tiesiog visiškai atsitiktinai, aš nebuvau radęs to interviu. Nes aš ką turiu omeny, kad žaidėjui, kai tu ateini ir esi tiek apie jį pasidomėjęs, tai jam nu, paskui to tikrai geresnis jausmas, negu ateina kažko klausia, kur nu, gal čia iš vis nepričiom, bet va šitas dalykas, kad jo, tai... esi išnagrinėjęs tą jo karjerą, tai labai gerai. Aš mačiau, kad labai paliko Tatomirovičių įspūdį, kai aš pradėjau kalbėti apie jo gimtą miestą, aš dabar jau dėja, bet pamiršau apie Turgų, kur paskaitą. Jo, ir kur tokia mūgė vyksta, kur ten suvažiuoja 200 tūkstančių, padvigubėja miestas, žodžiu, per tą ten vietinį kaziuką, tai jam tikrai buvo, o, geras, įdomu, žinai, kaip tu čia, žinai, pasidavai. Tai va, tas irgi toks kažkoks parodymas ir tada gal net pats šitas futbolininkas daugiau atsiveria. Taip, taip, pavyzdžiui, taip. Labai su Onaziu turbūt buvo geriausias. Vat norėjau klausti, kuris tavo nuomonė iš tų, kuriuos jau padarėjai, buvo geriausias, kuris pačiam labiausiai patiko. Tai ten jisai, pavyzdžiui, ir sako, nu, sako, vat, aš šito niekam dar nepasakau ir pasakau, kaip jie berot su Trabzonsporu negražiai išsiskyrė ar su kažkurio ten Turkijos klubu. Arba kai apie savo traumą kalbėjo ten tą garsę šitoj pasaulio čempionate, kurie ten Nigerija gerai varė ir jisai sustraumavo ir jie po to iškrito. Tai tokių perliukų man labai patinka prisigaudyti ir paklausti ir pakalbėti. Tai kai dabar Goropsovą turėjai lietėjai tą perėjimą, Ja. Tai čia buvo mano pirmas klausimas, man atrodo, kaip jau tiesi. Bet irgi, vat, pavyzdžiui, kai tarkim su Goropsovu, tai prieš ten kalbėdamas su juo pasikalbėjau ir iš Suduvos paklausiau, kaip ten kas. Tai irgi tokiu šiek tiek inside'o gavau ir panašiai istorijų. Ten, tarkim, jo pavardės istorija, kodėl tokia, nes aš pavyzdžiui, kai iš pirmą kartą išgirdau, kad į Suduvą atvaro Nikolo Goropsovas, aš galvoju, čia negali kažkaip labai keista... argentinietiška iš kažkur kitur pavardė ir jis papasakojo viską, kaip ten jinai atsirado ir panašiai. Tai tokių dalykų visai pasiklausiau. Ir ten visi perėjimai jo ir kaip ta Rumunija atsirado, kodėl, nes jisai Rumunijoje gal 4 skirtingas komandas pakeitęs ir ten vis grįžta ir panašiai. Ir pasirodo, jis kalba
italų, kadangi Italijoje augo nuo 14 italų, ispanų, kadangi argentinietis, tada rumunų, anglų ir dar portugalų, sakė, supranta visai neblogai. Tai ta... Nu ir lietuvių dabar belikas mokyti. Jo, lietuvių. Ir, pavyzdžiui, labai atvirai papasako apie tą, čia buvo, buvo gandai prieš šitą sezoną apie, apie Lenkijos ten... viečistą jo, klubą, tai jis sako, jo, man sako, siūlė ekstra klasos algą, bet, nu, aš nenoriu eiti į ten ketvirtą lygą Lenkijos, nes paskui, jeigu nedaug dėl nepavyks tas projektas ir mes nepakilsim į trečią, antrą ten ekstra klasę, nu, jau iš ketvirtos lygos sunku kur nors pereiti normaliau. Tai jau tokių, šiaip tokių visai atvirai pakalbėjo ir įdomi, tai toks anonsas. O kaip šiaip man įdomu šitų interviu, aš kiek ir pernai žiūrėjau, kadangi Žalgirį nemažai pernai buvo French speakerių, kaip šiaip pačiam sudėtinga, nes nu, su jais šiaip juos suprast labai reikia įsiklausyti, nes ir Hugo, ir Bopesų, aš kai klausiau audio, tai gal kaip tu ten su Ne, kažkaip nei Hugo, nei Bopesų nebuvo labai sunku, nes kažkaip, kai gana ilgai kalbėsi su žmogum, kuris turi kažkokį akcentą, tu po kokią ten, nežinau, 10 minučių, tu maždaug jau persilauži, tik tada yra sunkiausias dalykas pačiam nepradėti mėgdžio to akcentu, nes kažkoks yra toks natūralus visada, aš nežinau, kai kalbė angliškai, jeigu kažkas kalba su akcentu, yra kažkoks, man atrodo, psichologinis efektas, kur tu pradedi mirrorint tą tipo akcentu. Šiaip panašiai, jeigu su kokiu suvalkiečiu nekėtų. Jo, tu kažkaip nori. Taip. Man su komandų pavadinimais taip yra ten, kaip užsieniečiai, Žalgirys. Ir tu šnekėdamas užsieniečių irgi, nesakysi Žalgirys, bet ateina kažkada tas toks Žalgirys. Kodėl, kam? Jo, tai va, yra tas, kad tiesiog, bet šiaip suprast, tai turbūt ne vieno nebuvo sunku suprast iš tų, ką kalbė. Na, žinoma, tokius ir renkamis ten. Nes aš be abejo, aš prieš galvodamas, ką pakalbint, aš ten pasitariu su klubu, ten su atstovais podai, su visu komunikacija, kas, iš tikrųjų, kas kalba, kas su Nes kuo lengva susikalbėti. Nemanijo norėjau klausti, turbūt dėl kalbos nelabai, ne? Net nežinau, nemanijo, man atrodo, kad žinau, kas tikrai labai prastai, bent jau, kai atvyko į Žalgirį, tai Duka kalbėjo, kur realiai su kišu visur turėjo vaikščiot, nesusikalbėjo jokia kalba, bet gal jau persilaužiai, vis tiek antras sezonas gal jau. Nes gal rusiškai kalba dabar. Ne man irgi angliškai, taip aš jo kartais, kai surašau, tai taip parašo žodžių, kur nu, taip nesirašo tikrai, bet sunkiai išneka, kiek realybė, tai spėjo interviu turbūt, nelabai pasdėktų noro. Bet turėtų ką papasakot, manau, irgi visi ja. Balkanai. Minėjai, Pauliau, kad jau bus 10 metų, ar ne, tavo protmušiam, tai ar žadi šiemet kažkokių jubiliejaus staigmenų? Ne, jubiliejaus staigmenų, jubiliejaus didžiausias staigmena, kad jie vis dar vyksta, man atrodo, ir didžiausias pasiekimas, tai dabar liko ten porą žaidimų iki sezono pabaigos ir uždarysim sezoną, nes kažkurio metu jau buvau nusprendęs mest, bet paskui kažkaip labai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad vienas labiausiai iš skatinusių nemest protmušių žmonių buvo Valdas Dambrauskas. Jisai žiauriai mėgsta, jisai pats šiaip žaisdavo tenai, kai dirbo Lietuvoje, arba ten, kai būna Lietuvoje, jis visada atvaro į žaidimus, bet dabar, ką mes darom, tai tiesiog aš kaip paruošiu klausimus, aš jam vis po vieną numetu per messengerį, ir jisai ten, ar, kai turi laiko, galvoja ten ir atsakinėja, tai žodžiu, tai mes tokį nuotolinį dviesę kartais pažaidžiam. Ir jisai visada, aš čia kažkada sakiau, kad ai, gal man biškį nusibodo, gal ne, daryk, bet čia įdomu, ir sakau, nu gerai, valdo dėl tavęs, žinai. Tai dabar tiesiogiai visi nebe messengerį siūsia, ne? Dabar jo, aš kadangi važiuosiu pas valdą, tai aš tarp kitko, kaip tik turėsiu vieną naują žaidimą balandžio 25-os, Tai reikės taip pat. Nikoličius susodink ir valda. Vienas prieš vieną. Skinderis. Gasiūnas. Du prieš du. Rokas Pukštas. Rokas gal sunkiaus, gal reikės paversti. Bet, pavyzdžiui, čia gal... Ir laifą padaryk. Gal nesupyks Valdas, kad šiek tiek biškio vidinės virtuvės, bet Valdas, kai dar dirbo RFS ir dabar Haidukė, jisai prieš sezoną, ten iki sezoninėse turnyruose, kai būna kurinės žvėlė, jisai pats padaro protmušį. Ir tipo, ir sakė labai, nu, aš jam pavedu be abejo visada, aš jam ten nusinčiu klausimų, idėjų ir panašiai, bet jisai ir pats visai nemažai daro.
Ir kažkada man jisai rašė, sako, na, Pauliu, žinok, tavo dėka esu vienas iš kokių kelių trenerių Europoje, kurie gali tokį padaryti dalyką. Ir man toks, okei, okay, ačiū. Ir sakė, kad, pavyzdžiui, netgi man jis kažkada atsintė, kai darė RFS'ą, tai jisai darė rusiškai, kažkas jam išvertė į latvių kalbą ir darė angliškai, trim okay. kalbom netgi. Nu, tai buvo klausimas, žiūrėšytas rusiškai, latviškai ir angliškai, ten skaito turbūt, nežinau, tik tai angliškai ar kaip. Tai va tokiu, tai toks jo pomėgis visai ir šitą daro. Žinau, kad ir Haidukė darė. Ir buvo labai įdomu, kai kažkada aš padariau vieną klausimą, kad kažkaip, nu, ten buvo daugiau be abejo faktų, bet klausimas iš esmės buvo, kas jauniausias visų laikų Lietuvos aukščiausios lygos žaidėjas nuo 92 metų. Ir aš nusinčiau jam tą klausimą, ten dar daugiau visokių dalykų ir kaip tik pas jį buvo atvykę, man atrodo, Čiapas. Skerla. Aš pasakėjau. Semiras. Semiras privalės. Ir dar kažkas, kad jau buvo, ir sako, mes, žiūrėk, mes dabar sėdim keturiese treneriai Lietuvos ir nesugalvojom, kas toks. Ir teisingas atsakymas Pilibaitis. Nes Pilibaitis ten, jam buvo gal 15 ir kažkiek dienų. Ir tada, aš pamiršu, kaip ta komanda vadinosi, žodžiu, jisai, ta komanda pažaidė pusę sezono aukščiausiai lygoj, jisai pažaidė toj komandai, tada jie iškrito į žemesnį ir tada žemesnėje lygoje žaidė ten Kauno... Kareda gal, ne? Gal Kareda, gal... Ne, Šiaulių Kareda yra... Bet buvo ir Kauno. Buvo ir Kauno. Buvo ir Kauno. Taip, apie 2000 metus, labai trumpai, taip. Tai, nu, okay. Žodžiu, ir tai toks buvo, man irgi žinai. Va, Rūnui, protmušio klausimas, kur jau... Kalbėkit, jūs kalbėkit. Tikrins. Fact checking. O aš tik, nu, Rūna, Rūnas, Valdas, pagi, 6-0 milijonas yra dalyvavęs, matos, kad jam... Jo, tai yra, dalykai... ta, jo, šiaip jam visokie tie intelektiniai žaidimai jam patinka. Tai yra ten ta istorija, kur... Apie tą jo laimėjimą 6-0 milijonus, kuris ten laimėjo 4000 litų, man atrodo. Ir paskyrė jo studijom. Jo, kad galėtų išvažiuoti į Angliją, tai rašė 442 žurnalas, bet aš nesuprantu, kodėl, aš prenumeruoju 442, bet kai kurie numeriai skiriasi, ten būna ten Subscribers Edition, kai kuris žurnalas, ir tuose numeriuose, kuriuose aš turiu, nėra to straipsnio, nors aš mačiau ten jo nuotrauką ir panašiai, tai būtų faina pamatyti. Teisingai Šiaulių Kareda buvo, su finansiniais susidūrė ir perdavė Romanovui ir tikrai nežinau, kad vienu metu vadinosi Kauno Kareda ir rašo, kad Romanovas norėjo, kad vienu metu žaistų dviejo komandos aukščiausiai lygui. Klasika. Čia žaidė ir daugiau. Čia tie laikai, kai minus 12 pradėdavo, ta ne, su ekranu. Jo. Tai, kai plus 12 pradėdavo. Plus 12 Kauno okay, BK. Tai va, norėjo dar ir Karedas, plus, kiek čia, 18. Visos lygos norėjo, matomai. Okei. Okay. Paprasčiausias būnas. Jo. Lygą nusipirkti, ne čempioną, lygą nusipirkti. Ta prasme, maži protai galvoja apie komandų pirkimą, didelį apie visą lygą. Regioną pabalčio. Aš dar gal iš fano perspektyvos šiek tiek toks, nu, turbūt basic klausimas. Pirmas apsilankimas stadione. Spėjau Žalgirio stadione. Jo, jaučiu, kad jo. Žalgirio, dabar tik nepasakysiu, kurie metai. Biški gal po studijų jau. Tai čia... Du... Ne, gal studijų metu. Gerai. Pirmas apsilankymas rinktiniai ar pirmas apsilankymas klube? Žalgirio. Tai Žalgirio bus šitame dar stadione. Tai tą pusę turbūt senajam Žalgirio stadione. Atsimenu, kad žaidė su Tauru, bet neatsimenu rezultatų rinktinių, bet labai gerai atsimenu. Man labai įstrigo tas, kad... Tas pačias skanduotės turėjo abi fanų grupės, tik skirtingi žodis, tos pačios melodijos, nes iš Lenkų. Ne, bet taip čia yra ir dabar. Čia tas. Tai ta prasme buvo, tuo metu įstrigo, bet vat sakau, neatsimenu kelinti čia. Čia turėjo būti kokie du 8, gal du 9. Ai, tai tu gan taip... Jo, bet aš į rinktinę panašiu metu pradėjau važinėti visai... Į rinktinę dar turbūt studijų metais, tai kokiais gal ten 2006-2007 pirmą kartą nuvažiavau į dar Darius ir Girėno. Tai matėjai tą Rūną, kur ranką nuėmė. Taip. Aš kažkuriuo metu buvau Lietuvoje nepraleidęs labai daug rinktinės rungtynių, bet tada
atsitiko federacijoje tai, kas atsitiko su šita nauja valdžia ir dabar aš tiesiog, aš jau geriau varysiu jų išvyką, negu eisiu Lietuvoje į stadioną, man toks vieno žmogaus protestas, kuris nieko niekad nepakeis, bet... Ne vieną, daug tų taip yra. Aš ne vieną pažįstu, kurie iš principo... Bet va, pažiūrėjau, labai gerai, rudenį, rugsėjo, man atrodo, 25, sekmanį žaidžia su Luksemburgu, iki Luksemburgo gali skristi iki Charleroi, Briuselio, ten labai netoli, žodžiu, labai patogu, nu, gali būti... Iš pasnauri. Kad vyksiu į išvyką į tą... O šiaip vienas žmogus protestas, nu, žiūrint lankomumą rinktinės, tai nesakyčiau, kad vienas žmogus protestas. Vienas žmogus futbole dabar svarbus. Taip, aišku, rezultatai prisideda, bet manau, kad tikrai yra kas ir iš to tokio principinio reikalo. Nu, aš iš tos perspektyvos, kadangi yra žaidėjai, kurių pažįstu kažkaip iš tokio suporto jiem, nes nu, jie nekalti. Tie žaidėjai, kuriuos pažįstu, žino ir žino, kad aš galiu būti principingas. Tu suvykintus, Livka, ar ne, labai gerai sutarė? Jo, kažkaip mes susigyvenę visai ir nes labai, labai panašus interesai mūsų, labai mes galim varyti tuos pačius koncertus, mes klausom tą pačią muziką, mes mums įdomus labai daug tų pačių dalykų įskaitant ir futbolą ir panašiai tai jau labai suvykintų susidraugavę ir vat kaip tik vėlgi aš nuo 2020 metų vasario kai grįžom su žmona iš mūsų gerokai pavėluotos povestuvinės kelionės į Naują Zelandiją. Aš nebuvau išvaręs iš Lietuvos, bet dabar per balandžio pabaigą ir gegužę 4 kartus keliausiu kur nors, tai vienas iš jų dar bus pasvykinta į Atėnus sezono pabaigoje. Paplanuota. Jo, nes Vykintas, aš kai Vykintas žaidė Hibernian ir gyveno Edinburgė, tai aš tiesiog, čia buvo geriausias dalykas, nes man labai, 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 labai patinka Edinburgas kaip miestas, aš ten turbūt daugiausiai iš užsienio miestų buvęs ir kai yra ten, kur pernakvot ir bičiulis, tai iš viso dar papildoma dimensija. Ir aš atsimenu... Dar ir Deividas Matulevičius tada. Jo, tai vienu metu, kartą, kai nuvarėm, tai dar buvom kartu susitikę ten jie, buvo Deividas irgi prišokęs pasvykintą pavakarojom. Tai, o kitas dalykas, Vykintų kažkaip Hibernian jau buvo seniau domėjasi ir aš jį travinu, varykė, žinok, geras. Ir dar atsimenu, siunčiau, yra ta garsi versija Sunshine on Leith, to jų kaip ir himno, kurį atlieka Proclaimers, kurie 500 miles irgi atlieka, ir yra kažkuris taurės finalas, kur dainuoja visas ten Ibroksas, tai ten 5000 žmonių gal, nu okei, ne 5, pusė, turbūt šitie Hibernian fanai, ir aš jam tą nusizu, pažiūrėk, kokią ten atmosferą sukuria žmonė, davai varyk, ir galiausiai pasirašė. Hipsai procentą, ne, už kontraktą nepasiūlė. Ir buvom šiaip pasvykinta, kažkaip buvo Buvo vieną kartą žiema, kur gal 3 ar 4 dienų skirtumų hipsai namie žaidė ir su Rangers, ir su Celticu. Tai ten dar su poro draugų irgi keliavom tiesiog pasvykintą priemę ir davė dar net bilietus. Kad Čia šiaip yra geriausios kelionės, kurios dar išeina, net nebūtinai gal planuotai, bet dar ir su futbolo prieskoniu. Tai mums, mano žmona šitą žino ir visiškai nepyko, kai... Buvom 2015 ir 16 Odesoj ir kažkaip pažiūrėjau, o Černomorica žaidžia, einam į rungtynės, gerai, einam. O Zelandijoje dabar kaip buvot? Ten sunkiau su futbolu. Nu kodėl, pažiūrėk, Mikaitis ir Afrikoje įsimėtė rungtynės. Žodžiu, o ir australietiško futbolo galėjo net. Ten matėm, kad vyksta kažkokia regbio, bet mes keliavom po pietinę salą, o ten šiauriniai saloj, tai toli buvo. Bet, pavyzdžiui, tame Odesos, tai aš dabar, nu man baisu pagalvot, kas ten dabar likė tenai ir aplinkui. Nu, okay, Odesui gal dar ramiau, bet ir tuo metu dar žaidė Černomorica su Luhansko Zare. Ir čia buvo gal metai ar 2 metai po to, kai Rusija užpuolė Donbasą ir ten Krymą. Tai, toks ir, žinau, kad ten Luhansko Zare jau buvo jie išsikraustę kažkur iš to, iš Luhansko. Kaip ir Šiktoras, ne? Irgi. Jo, ja, Šiktoras, tai nuo tada man atrodo ir... Skraido į kiemą. Jo, ten labai greit. Ne, vešiai dabar irgi, va, ką minėjo Paulius, tai Blemba pasižiūri su bombinti stadionai, kur... Tikrai reikalingas pastatas, kurį reikia bombinti. Dabar, man atrodo, Borusija... Jo, Borusija, man atrodo, Černihivo stadioną ar kieno ten... Jo, padės atstatyti, tai tas nais. Gerai, tegu vokiečiai biškiai jaučia kaltę.
Yeah. Good point, good point. Nu, jiem prie liudnesnių temų. Yeah. Bet, man atrodo sunku visai dabar kalbėti apie kažką ir nenueit. O dar grįžtant prie hipsų temas, tai man atrodo, Velička ten labai nemėgiamas hipsų fanų buvo, nes jis mušė. Tai Velička šitame šiaip Škotijoje žinomas šiaip. Tiek dėl Rangerių, tiek dėl šitų, dėl Hartsų. Nes vienam interviu minėjo, kad hipsai ypatingai pasitikdavo jį. Tai su Hartsais irgi ten turi tokią istorijėlę. Mes 2012-ais turėjom su humoro klubu turą Jungtinė karalystė ir atvažiavom į Edinburgą. Ir mūsų tuometinis turo vadybininkas, nežinau iš kur, bet pažinojo Edgarą Jankauską. Tai atvarė mūsų pasirodymą, atvarė Edgaras Jankauskas, atvarė Novikovas dar. Nu, aš tada buvau labai jaunas, bet jis dar iš viso ten buvo, nežinau, kiek jam ten 21 ar 20 kažkas tokio. Ir amžinatilis į Marius Žaliukas, tai ten susipažinom su tais visais trim lietuviais. Tai buvo irgi fainas toksai epizodas irgi iš Škotijos. Ir vėlgi Edinburgas. Nu, man labai patinka Edinburgas. Dabar reikia kažką naują išstumta, ne? Jo, būtų gerai. Man tiktų, kad ir jeigu ir į Hartus nenuliuščiau. Ką čia pasvarstykim, ką galėtume išstumti į Škotiją. Kažkaip šiek tiek atrodo, kažkaip užsidariusi ta rinka dabar yra lietuviam. Bet ten tai buvo tuo vienu metu taip labai, ar ne? Slivka, Matulevičius, dabar čia po poros metų buvo po to jau, kai jie išvyko Gašpuitis bet tai antro lygoje. Tai šitame žemesnėje lygoje Petravičius žaidė Queen of the South, man atrodo, ta komanda vadinosi. Jo, dar buvo ir Deimantas Petravičius. O Akvedukas nežaidės? Šiaurės. Tai mane šiek tiek nustebino, bet tarkim, Vykintas netgi nebuvo pirmas lietuvis Hibernian, nes kažkada Valdas Trakys. Mes Kauno Žalgirį, kur turėjom tą Steveną Tikoginėje, tai žiūriu, įsikėlė nuotrauką, čia pas mumis Kauno Žalgirio futbolo akademijoje ten patreniruotės, Tiko su Trakiu nusifokinė. Galvoju, kas čia paskui pasikalbėjom, sako, o, tai mes čia hipsuose žaidėm, paskui labai gerus. Tiko buvo, man atrodo, labai jaunas dar tuo metu žaidėjas. Pirma jo karjeros stotelė užsienį buvo. Tai jie paskui sakė, labai gerus ryšius kažkaip išlaikė ir Paryžiui būdavo susitinka ir čia Lietuvoje, tai toks atsirinkė. Jo, aš irgi mačiau tą nuotrauką su Trakiu. Pauliau, aš šiandien važiuodamas tokį pagalvojau, mes su kolega Benediktu Petkum čia esam svarstę, tiksliau jisai yra svarstęs ten su savo kolegom, sudaryt krepšinio komandos penketą, iš garsių Lietuvos žmonių. Tai aš šiandien važiavau ir pagalvojau tokį, ar išeitų sudaryti iš Lietuvos komikų komandą futbolo. Nesvarbu, kokių gebėjimų, bet tarkim, komikas, kuris galėtų vartose gerai stovėti. Tai reikia turbūt aukščiausiai imti vaidą. Grimalis, fun fact, mes čia beje esam pralaškę vieną šaltą studiją, Grimalis yra vieną kartą buvęs registruotas A lygos rungtynėm, kaip atsarginis Gargždų bangos vartininkas. Jis lankė futbolą. Gargžduose visi vaikai lankė. Jo, teisingai, aš nežinau, kodėl. Vieni darželį užrašo ir futbolą vienu metu. Žinau, kad gerai, dabar Olegas Šurajevas šiaip lankęs futbolą ir šiaip gerai žaidžia. Tai jis į LFF stadioną ir užmėgėjai žaidžia, sutinkė jį. Olegas? Taip, aš turiu minimės. Tai Olegas tikrai tada kažkur prieki į polimą. Du turim. Kur reikia techniškesnių. Na, aš ten kur nors galėčiau, jeigu jeigu varžau polėje nelabai dideli, galėčiau gynyboje laisvai, bet kur jį nukirst. O šiaip, tai, nežinau, šiaip labai... Kur Henry dėtum? Henry, kur nors krašte, kur labai greito, mažo greito. Tarp kitko, man tas Katleris... Bet per daug vartininkų. Mantas... Kaip čia, žinai, rinktinės problemo yra dabar. Jo. Per daug vartininkų. Mantas Katleris irgi sekmadienio futbolo lygoje yra žaidęs. Kažkokia, buvogi idėja, Saurimas Budraitis nuotrauka, kažkokia keista.
komanda, kurios pavadinimas, man atrodo, kažko susijęs su alkoholiu. Ten dar studijų metais, ten kokiais 2008, gal 9, tikrai man tas sėdė pačioj su vartininko pirštinėm ir ten su kitokia apranga, tai jo, tai vartininkų yra. O šiaip tai net nežinau, kas ten iš tų... Evaldas Jesaitis tikrai žaidžia fūlę ir mėgsta, Saulis Andrukonis irgi iš tų jaunesnių. Stonkus tai, gal dar? Stonkus, ne, Stonkus kašiai labiau, bet mes galėtume... Airedas turi kojas tatuiruoti, tai tikrai turi išleisti, jis būtų tas, kur nusileistų getra, žinai, kad matytų tatuiruoti, kaip iki pusės. Taip. Esu viename draugiškame mače žaidęs, kur sudarėm gynyboj duetą su Georgų Freidgeimu, tai turiu patirties, bet labai labai nemoku futbolo žaisti absoliučiai. Ta prasme... Bet čia, kaip žinai, ir ta prasme, tikrose komandose, svarbu geras partneris. jo, tai mes su Žoro, mes easy, mes ten tiesiog... Ne, nu į salės futbolą surinkom sudėti. Šiaip gerai tas, kad dabar jau yra tie komikų, kur galėtume... Tiesiog užtektų jau žmonių prieš kokius 5 metus, tiesiog būtų apskritai 6 žmonės aikštė. Tai. Jo, dabar išaugo gretos ženkliai. Jo, bet jo, šiaip yra, bet vėlgi, tiesiog per daug vartininkų. Tai, Viktoras būtų, galėtų kaip tie tipiniai senesnių laikų vyrukai, rusiškai viską, žinai, davai, nazad. Jo, tai tokiu... Bet jis, jeigu tikrai labai reiktų kažkokių komandos kažkokios draugiškom rungtynėm komikų, tai jau turėtume. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kad čia su žaidimais perėjo, aš irgi buvau tokį vieną. Bet tokį paprastesnį šitas toks gal fun. Senas geras su... Fuck, Mary, kill. Bet biškai gal ne ta kitas. Cut, start, bench. Ai, okei. Okay. Tai gerai, šių metų 3. Silvestras, Tadičius, Ojavusi. Cut, start, bench. Nu, aš greičiau, kad būčiau pasakęs. Labai greit vieną būčiau iš karto. Tadičio, ne? Tu iš tų, ne, Tadičio, heiterių. O tu ne? Na, aš nežinau, aš... Ne, man atrodo, kad jis nėra toks blogas, kaip dabar jam čia paskutinius 2 sezonus nesiseka. Tai nežinau. Bet jau, turbūt iš to, kas... Aš vis dar labai daug tikiuosi iš tikrųjų iš Silvestro, jis irgi, man atrodo, dar neatsiskleidęs. Ir pernai jisai buvo beje vienas iš 2, man atrodo, žaidėjų visoje lygoje žaidęs visose, absoliučiai visose rungtynėse, kurios buvo įmanomos. Tai nu, gal tada ojavusi su tokiu kaip ir, kaip čia... Fora, ne fora. Avansu. Avansu. Pamiršau, buvo žodį avansas, nes niekad negauna avansą. Startuoja Silvestras ant suolo, o Tadičius, nu, dėja. Ok, o iš pernai metų Hugo Onazi Francis. Nu, dėja, bet... Bet nesąmonė. Jis įsielėmėjau tokius skirtus. Bet čia yra 3 gan skirtingų pozicijų žaidėjai. Kuris, nu čia aš pagal reikšmę komandai mėjau, kad... Ja. Nu tai vis tiek Videmonas turbūt, Videmonas ten pusantro sezono pražaidęs, antras tas ten pilnas sezonas jau buvo iš vis kosminis, nu tai aš negalėčiau neleisti jam žaisti. Tada, reiktų tada Francijo turbūt atsisakyti, o Nazi ant suolelio, kuris... Ne tiek praleido laiko jis be abejo Žalgirė, kiek būčiau norėjęs ir kiek turbūt būtume visi norėję, bet tas laikas nebuvo blogas. Nu jo, na aš panašiai būčiau, Francis, manau, pernai iš šitų 3 mažiausia reikšmė turėjo komandui, bet šiemet, vat, kita rolė jau. Ok, dar turi Lukai, nes aš dar iš fanų perspektyvos šiek tiek. Aš neturiu. Žaidimų neturiu. Žaidimų neturiu. Aš tą paruošiau, čia galo jau. Čia mes žaidimų, kaip pas mus čia smagu labai. Čia kaip pas radistus jaučiuosi, žinai. Amžinatį visi. Toj dar prank kolą turėsiu paskambinti čia būrinui. Ne, Valdai paskambinti. Paskambinsiu Valdai, kad atvarysiu ne vienas atsivežu žaidėją dar. Reikia būtinai peržiūrę padaryti. Šurajavas. Turi Lietuvos pasą, Europos Sąjungos. O šiaip, jeigu dar iš fano pusės, vat, nu, kaip sakė, nuo 2008 pradėjo vaikščio, tai vat, kaip fanas, kiek praleidi per sezoną rungtynių, kiek aktyvus esi sam? Yra tikrai buvo sezonų, kur kokius namų rungtynių, nežinau, 7-8% naidavau. Pernai
užpernai kaip, ne, užpernai ne, bet pernai visai nemažai nuėjau, kai buvo tušti stadionai, nes kaip Žalgiris TV darbuotojas. O šitą sezoną dar, beje, dar nepavyko apsilankyti. Ai, ir sportimą, ir bet man labai netoli yra LFF stadionas nuo namų, ten aš pėsčiom per, nežinau, 20 minučių turbūt nuėjau, tai ir aš esu vienas iš tų, kur man labai tinka, kai darbo dienom rungtynės. Ir jeigu darbo dienom būtų 3 valandą, man būtų to. Tai realiai, tu būtum tas, kuris sportą dar ten inicijavai, kur 3 dieną. Aš buvau ne kartą rungtynėse, kai darbo dienom čia prieš kelis metus kažkaip vis buvo. Kai sports radaras remėjas buvo, tai ten tu tragiškai. Bet net ne vakare, bet dieną su buvęs rungtynės, ten gal 5 dienos. Kur, taip. Tai tokių keistų irgi esu lankęsis. Man toks laikas puikus. Aš žinau, kad man netinka. Bet žiūri, žinai, LFF stadione vienas taškelis vakuomis. Tai jo, tai, bet nu, aš stengiuosi, bet ne visada tikrai išeina. Ne visada pavyksta, ne visada išeina ištaikyti ir man gan pikta, kad ten turim Liepą tą pertrauką visada, kur man atrodo, kad, nežinau, aš, kaip tik, tarkim, Liepą savaitės dienų vakare, tai man atrodo, čia yra idealus laikas, nes ilgai šilta, ilgai šviesu, kodėl... Bet įdomu, kaip šiemet, jeigu žais, nes panašu, kad tvarkarysius turėtų, tai sekmadienio tas vakaras 6, tai irgi... Sekmadienio vakaras šiaip irgi gerai. Net ir vasarą gali spėti grįžti nuo ežero ir grįžt namo dar ne 10-11 prieš darbo savaitę, tai gal tas suveiks. Bet jo, vasarą tas nežaidimas man buvo kažkokia utopija. Ten kaip vienintelis oras, kur gali su maikutė sėdėti. Jo, jo. Raitoji, kad nenudegtum to į statybininko. O kai... Prieš taip, Pauliu, kalbėjom, aš nenoriu pavogti tavo frazės. Tu pasakyk, dėl ko žmonės neina. Pasakyk, nes aš nenoriu įsisalinti tos frazės. Ir tu pasakyk, dėl ko žmonės į stadioną neina. Jo, tai... Nevoksi Bairio, ne? Tai prieš... Nors ir iš Panevežio. jo, tai prieš įrašą kalbėjom, kad aš prieš kelis metus esu net rašęs Facebook'e, kad Lietuvoj žmonės į futbolą neina 2 atvejais dėl oro. Viena, kai blogas oras, nu nes blogas oras, liejant galvos, ir antra, kai geras oras, nes kai geras oras, tai kažką gali šiaip veikti, nežinau, prie žeriuko ar ten, žinai, terasui pasidėti ar panašiai. Ir netgi, aš pavyzdžiui, kai pradėjau su pirmą žmoną draugaut. Nu, jinai, mes vis dar susitokėme tiesiog. Jinai yra mano pirmą žmoną. Čia, žinai, kur yra tas futbolininkas, kur I want to thank my wife and my girlfriend. Oh, sorry. My wife. Ja. Kai pradėjom draugaut, tai jinai iš krepšinių visai domėjosi, žiūrėdavo ir panašiai, bet futbolas jai buvo labai toks tolimas dalykas. Tai aš tiesiog pasikviesdavo ją ir jai dabar patinka eiti į futbolą, nes sako, nu blemba, sėčiu grinam ore, ten laksto, futbolininkai įdomu, kažkas vyksta, dar kartais galima ten, žinai, jeigu ten gali alaus pasimti kažkokio, žinai, užkandžių sėdėti ir tiesiog gerai leisti vakarą. Tai man va tas tipo vasara, geras oras ir vakaras, man atrodo idealu, bet gaila, kad ne visada ten būna tų rungtynių. Tai va dar klausimas iš tų irgi fanų pusės. Esi iš tų fanų, kur alus sukepta dona ar tik alus? Šiaip dažniausiai gira arba vanduo. Bet jeigu nepatikiu. Bet jeigu jau yra alus, tai jau yra ir kepta duona. Okay, tai teisingai. Nes kažkaip tiesiog tu, kaip šaltibarščius be bulvių, žinai. Aš neturiu tiek valios. Ok, dar iš tų, o į tą vadinamą Viezdą, išvyko į Lietuvoje kažkur, esi varęs taip pasižiūrėti, ar šalia bent užbėgęs, jeigu kažkur... Esu buvęs Utenoj, esu buvęs Taurės finale Telšiuose, beje, sugebėjom su nieko nesusimušt. Šiaip jo, esu kelis varęs Lietuvoj. Šiaip aš netgi labai planavau prieš prasidedant koronos pandemijai, aš galvoju, vat, šitie metai bus metai, kur aš varysiu su pietų 4 kur nors ten vienoj vietoj, nes nu, aš ten visai nemažai pažįstu žmonių, tiesiog kartu ten, aš netgi buvau nusižiūrės, atsimenu, buvo su Banga rungtynės trečiadienį ir nu, man labai gera diena yra trečiadienis, nes nu, nedarbo diena. Netikėta. Ir tada viskas ten sustojus ir kažkaip aš net tą uždariau projektą, bet šiaip
reikės dar pakartoti. Tai pasiplanuok, šiemet pietų ketvirta, bent taip galvom, į Marijampolę, 26 birželio išvažiuoti. Birželio 26. Sekmadienį šia gaunas. Gali būt, kad dirbsi, bet... Kupuliamą galvoju. Bet reikės pasiklausyti, šiaip atrodo visai. Esu buvęs, beje, esu buvęs su... Ai, bet čia su Duvos rinktynės, tai nesiskaita. bet šiaip su rinktynės visai nemažai esu buvęs išvykų. Esu buvęs Škotijoje, esu buvęs San Marine, esu, kur dar esu buvęs, turbūt Latvijoje kažkur esu. Čia Latvijoje čia daug buvo žmonių, yra, man atrodo, ten tribūna, kai nufilmuota Latvijoje, kai buvo, tai tenais, ai, ne, buvau, ar Estijoje. Esu buvęs Estijoje. Esu buvęs Estijoje rungtynėse, tai tokio, bet irgi šiaip, reikia po truputį irgi, buvo šiaip labai galvojau varyti ten Italiją, Bulgariją, tą, kur buvo ten sekmadienį ir antradienį, man atrodo, bet kažkas irgi neišėjo. Tai reikės, va dabar galvoju, Liuksemburgas išeina, tai tokių išvykas, nes man visai smagu tik. Turkija ta pati irgi šiemet rinkti. Aš nežinau, ar aš noriu kaip futbolo fanas suvaryti kaip varžovas į Turkiją, žinai. Draugiškai. O į Žalgirį užsienio turbūt nebuvęs, ne? Esu buvęs Malmiai. Išvykoje tose 0-0 berods baigėsi. Tai labai iš viso ten su istorijom, aš nežinau, kaip aš ten atsidūriau iki galo, bet žodžiu, man buvo irgi labai patogu, nes kažkaip skrydis dieną prieš ir grįžimas kitą dieną po, ten kaip tik Malmiai buvo tuščios butas draugų, kurie ten gyvena, ten buvo kur nakvoti ir panašiai, tai buvo tos faina ta išvyka, ten susipažinau su iš pietų keturi hebros ir panašiai, ir buvo jokinga po to, kad Švedijoje, kaip žinia, ir kaip visose skandinavijos šalyse, labai populiaru yra kramtomas tabakas. Nusipirkau kramtomo tabako, nors nerūkau, bet galvojau, nu, kažkam pravers, kažkam bus parvečių lauktuvių. Įsimečiau į kuprinę, grįžau kitą dieną, ir man atrodo, aš grįžau ryte, ir mes vakare važiavom į Devilstone, į festivalį, ir aš pasiėmiau tą kuprinę, ir tai buvo pirmi metai, kai labai tikrino policija su šunimis visus atvažiuojančius. Ir mes atvažiuojam, sustoja mūsų automobilį, policija sustabdo. Visi ramus, nu tikrai nieks nieko neturim, nu nes tiesiog. Ir atidarykit bagažinę, atidarom bagažinę ir šuo kažką jau tipo rodo, kad čia jau kažkas yra, nežinau, sprogmenys, nu ne, tiesiog narkotikai. Ir aš ištraukiam visas tašes ir šuo į mano kuprinę rodo, Okay, įdomu, ar čia man kažkokią surprizą paruošė. Ir tada tiesiog viską... Lik ir neberma, kuris, ne? Jo. Atidariau viską, jordau viską ir tiesiog paimu akinių dėklą ir tena įdėta to tipo kramtomo tabako ir šuo tą pagalį džiaugiasi, žiūrė. Galvoju, kas čia. Tai nuo tada tiesiog stengiuosi nesivežti jokių panašių dalykų. Tai... Šiaip apie Devilstone'ą užsiminiai. Tai ten vyksta futbolo turnyrai, jie tokie hardkoriniai, ten su kerzais bičiukai atbėgę, žaidžia futboliuką. Tai buvom kažkada keliuose Devilstone'ose buvom su Vykintu, aš visiems sakau, davai, einam. Dar noriu karjerą tęsti. Jo, bet jisai yra visada kaip ir savo vieną iš didžiausių, okay, ne vienas didžiausių karjeros pasiekimų, bet toks visada mėgsta pasigirti, kad kai buvo Santaro šviesos stovykloje, ten, kur tie visokie filosofai suvažiavo ir panašiai, jis irgi buvo, ir Mažeikiui, vadų profesoriui, klyną padarė ir Mažeikis labai, labai supyko ir įsižiūrė dėl to. Karjeros highlightai. O jis labai mėgsta Mažeikio ten tekstą skaityti ir panašiai. Tai, okay. Tokios istorijos. Tau nesupyks, kad papasakau. Nu čia, ryškus atsiminimas. Okay, tai... Tai dabar pereinam prie skrieja kamuolys rubrikos Pauliaus istorija. per tą laiką, kol nesuskrieja kamuolys, tikrai daug gerų istorijų perskaičiau ir pasižymėjau netgi ten, nes kai darau klausimus ir panašiai. Tai iš galvos dabar greit nepapasakočiau, bet pagalvojęs kažką vis tiek atsiminčiau, bet gal tiek to. Čia ekskluzyviai skrieja kamuolį rubrika. Ką, Rūnai, perinam prie tavo? Mano, pastinį. Taip, Pauliau, taip? Pauliau, nes praeitį kartą jie keli Pauliau. Aha, šiandien. Tave vėl girdžiu, Pauliau. Pauliau. Ne, panežėtiškai būtų Paulelio jau. Taip pat, tai dar, realiai, jeigu mums liko dar Pauliau gritieną paskviesti, every week Paulius. Jo, po Pauliu kas savaitę.
Taip, Pauliu, pasitenk labai greitai atsakyti, gerai. Aha. Tai, kad nebeužtemptumėm ir eisim prie futbolo, ne? Ja. Tai, pirmo sezono rungtynės vienu metu, kur eisi Žalgiris ar Rytas? Plemba. Žinau, dėl to paminėjau pirmo sezono, nes visi, kam užduoti klausimą tada, o čia finalas, ar čia paprastas? Aigi, gal Žalgiris. Žalgiris. Dėl to, kad... Ryto fanai nežiūrės šito podcast'o. ne, dėl to, kad futbole bet kurios rungtynės yra vienodai svarbios, kai skaičiuojami taškai, o krepšinė vis tiek pirmos ten sezono rungtynės kelios vis tiek jos būna šiek tiek labiau įsivažiavimui. Tai rinksiuosi tas, kurios yra svarbesnės tuo metu. Geriausia Žalgirio legionierius. Visų laikų? Ta, man. Gal Jakubas Vilkas, dabar galvoju. Labai, labai, labai man jisai patiko. Ir aš jo vieną iš tų baudos smūgių labai iš arti mačiau, va taip tiesiog, čia vartai, čia sienutė, čia Jakubas Vilkas ir į kampuką, ir man ten iki šiol sapnuojasi. Pas ką geresnis humoras, Bartuševičius ar Stonkus? Man labiau patinka Bartuševičius, turbūt. Aš irgi esu buvęs humoro klube, atsiminkim, mes seniau ten buvo, jo, aš ten kešar, aš netikėjau, kad gali. kad taip gali taip jokauti. Dar, tas humoras dar buvo prieš tais laikais toks biški... Aš seniau. Seniau toksai buvo dar... Dabar dar geriau. Jo, gerai. Kodėl Žalgirio nebėr Martus? Nežinau. Tikrai nuširdžiai nežinau. Čia nebuvo variantų. Atsaky greitai. Marta dabar mačiau kažkur dirba kitur, kažkokį turi, kažkokia startupė, man atrodo. Jo, tai apie alų ir gyrą pasirodo ir gyros kartais pirkė. Aš jau buvau klausimą, tadas mano jo, klausimą. Tai aš tu paredagau klausimą, ar geresnis gavosi. Buvo mėgstamiausias gėrimas ar užkandis rungtynių metu, bet jau tą visą įsiaiškinom ir dabar greitai dadėjau eigoje. Kada nusprendė alus paimti, kai supranti, kad tokių lygos rungtynių blaivus negali žiūrėti ar norą priklauso? Man turi daug susidėję dalykų, tai... Ar 10 minutę nusprendė, kad ne, to negali žiūrėti ar nelaus pasimti? Ne, taip man atrodo dar nėra buvę, bet tipo, oras turbūt svarbu, nuotaika, draugai, ar kažkur planuojama gal po to dar eit, tai būtų geras pasiruošimas. Supratau. Bet šiaip, aš iš tikrųjų nesu labai, apskritai, jeigu taip imant, aš nesu labai didelis entuziastas alkoholio vartojimo bet kokių rungtynių metų. Aš nežinau, man kažkaip tai nėra, esu labai girtas buvęs rungtynėse be abejo, bet man nepatiko tai iki galo, tai tipo... Po rungtynių labai faina, aptarinėjant ten po rungtynės, ypač ten, kai darėdavau į stadioną, tai išeini iš stadiono ir tada ten su kokiais, nežinau, dar aštuoniais draugais varai ir kur nors ten prie aušros vartų, ar ten į kokius biksus, ar kažkur atsisėdi ir tiesiog dar kalbė apie rungtynės. Nu, tai labai, labai fainas, man tas patinka labiau, negu tiesiog sėdėti ir rungtynių metu gerti, nes tada į tūliką reikia lakstyti, tai tūlikai baisūs, nu, tai žodžiu. Čia baisūs tūlikai. Game day vibe jo yra, prieš potas, man irgi. Ja. Bet pavyzdžiui, buvau Etihad stadione, tai tokių baisių tūlikų gyvenime nesu matęs. Ta pati norėjau sakyti, man pietų ketvirtas sakė, kad Ludogorets sakė, didesnė tragedija buvo nei čia mūsų. Ja. Kad daug yra tokių neblogų stadionų, kur atrodo daug žmonių, bet ten tragedija. Labai, tai čia ir bėda, kad daug žmonių eina į tualetą. Greitai numižo. Nu, bet kita vertus, UK apskritai ten tualetų kultūra yra kitoks dalykas ten baisiau. Kiek daugiausiai kilometrų esi numinęs per dieną su dviračiu? Rekordą tavo. 185 gal. Aš iš Vilniaus parmyniau į savo gimtinę Šakių rajoną į Liepalotų kaimą. Tai ten, man atrodo, 185. Per kiek čia per parą? Išvažiavau ryte gal kokią penktą, labai anksti, ar pusę šešių, o buvau vietoj pusę keturių, ketvirtą. Dienos. Nu, tai per dieną. Tai, jeigu būtų koks logiškas atstumas, galėtum padaryti pirmą istoriją viesdą su dviračiu. Aš kažkaip įsivaizduoju, kad jau yra kažkas padarė. Transavė, tai tikrai yra, bet su dviračiu. Iki kokio Kauno nuvažiuot su ne, dviračiu? Ne, užsienį. Užsienį. Ai, užsienį. Nes mėgsti gyventi užsienį. Ai, tipo, į Balstogę. Jeigu su Jagiellonija kada išpultų. Teoriškai, ar įmanoma. Taip, dvi knygas, kurias rekomenduoju perskaityti futbolininkui. Sportininkui, futbolininkui. Gerai, aš labai labai daug skaitau. Noriu, to esu galvosiu. Aš visą laiką skaitau tavo tuos review. Sąrašus. Jo, aš sąrašus skaitau, jo. Ir pasižymiu, kas man įdomu. Ir... Šiaip turbūt... Nesvarbu žanras. Šiaip turbūt tokia absoliuti klasika. Aš gal vis tiek prie futbolo labiau pasiliksiu. Absoliuti klasika yra Jonathan Wilson Inverting the Pyramid.
ypač jeigu futbolininkas galvoja kažkada po savo karjeros treniruot, tai ten tokia taktikos istorija ir ten, manau, vos ne iš kiekvieno puslapio, bet kuris treneris gali pasimti kažką įdomaus. O kita, irgi galvoju, kokia mano buvo mėgstamiausia. Ai, šiaip, tiesiog geriausia knyga apie futbolą, kad tiesiog, nu vis tiek, jeigu futbolininkas nelabai mėgsta skaityti, tai gal jam bus įdomu apie futbolą, nors ne visai apie futbolą tuo pačiu metu, tai yra, neatsimenu autoriaus, vadinasi knyga Miracle of Castel di Sangro. Vienas amerikiečių žurnalistas atvažiuoja į Italiją, į labai mažą miestuką, rašyti reportažą apie tai, kaip to miestuko komanda patenka į seriją B. Ir ten 5000 gyventojų, labai mažiukas miestas, ir visa ta istorija yra wow, nes ten tiek visko įvyksta, nes šiaip Italijoje futbole daug ko įvyksta per sezoną, bet ten su, nežinau, su kontrabanda, su kažkokiais posūkiais netikėtais, ten žūtys, avarijos, okay. Tiesiog neįtikėtina, kaip viskas gali būti tikra istorija, tai šitas turbūt dvi rekomenduočiau. O šiaip tai man dar labai patiko Andrea Pirlo Penso Quindi Gioco, mastau vadinasi žaidžiu lietuviškai, I play therefore I am, ir šitas Zlatano šiaip iš tikrųjų labai gera knyga. Dabar ir filmas pagal tą knygą. Jo, bet kažkaip nežinau, ar noriu žiūrėti meninį filmą apie Zlataną, kai tikrovė geresnė už fikciją. Taip, ir paskutinis klausimas. Kaip manai, už ką Lietuvos futbolas Kaip manai, už ką Lietuvos futbolo fanas gali gauti apie 10-15 eurų baudą? Už smūgį žaidėjai. Ne, tai gal išbėgti į aikštę. Ištai nutraukti rungtynės. Jo. Aš manau. Gaunasi, jeigu ai, nu tai už smūgį žaidėjai tracokas. Tai va, prie to ir eisim. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kągi, grįžtam po trumpos pertraukėlės. Čia Paulius pasaldino mum podcastą šį kartą. Ką, turbūt visų pirma pradedam nuo OptiBeta lygos ir prieš šį turą, kuris buvo visą šį šventinį savaitgalį, turėjom ir drausmės komiteto posėdį, kuriame buvo nagrinėjami įvykiai Telšiuose. Tai galim greitai perbėgti per sprendimus Telšių Džiugui už tai, kad buvo neužtikrinta tvarka stadione, buvo skirta 400 eurų bauda. Kai Paulius Jekelis praėjusiam podcastą kalbėjo, kad sako, čia podcastas gali tiek susimest. Komandos vyriausiam treneriui Mariui Šlutai už nesportišką elgesį ir pažeistas bendrasias dalyvio pareigas buvo skirta 100 eurų bauda ir 3 rungtynių suspendavimo sankcija, atidedant 2 rungtynių praleidimo bausmę vienerių metų laikotarpiui. Tuomet Vilniaus Žalgirio klubui vienerios rungtynės besirgalių tapatinančių save su pietų ketvirtąją, taip pat 2 rungtynių be žiūrovų sankcija atidedant ją 1 metų laikotarpiui ir 400 eurų bauda bei atlyginti stadionui neramumų metu padarytą žalą. Nu, iš viso to, ką surašė, vienintelis logiškas dalykas man yra tai, kad visi pinigai bus skirti į Blue and Yellow. Visa kita briedus. mažokai tų pinigų, man atrodo. Mažokai. Dar įterpsiu gal, kadangi čia antras sprendimas, tarp pirmo ir antro sprendimo buvo ir sužaistas ir tos 10 minučių Telšiuose, kurios buvo labai įdomios, tarp kitko labai... Kaip Arūnas sakė, intensyvas. Jo, aš klausiau kaip tik su Pauliumi Jekeliu ir kalbėjau apie tas rungtynes, kur Arūnas sakė, 15 minučių. Aš kai įmušė Telšiai pirmą galvoju, nu, lemarči, gal, bet čia būtų įdomu, jeigu būtų įmušę dar 2 ir 4-4 pasibaigę. Bet ten fiesta gera. Tai grįžtam prie šitų blevizgų. Aš tai vat, pirmą pradėsiu nuo Šlutos. Tai man tas banas nebūtų techniniai zonai, bet sėdėti tribūnose 3 eilių ir nu, čia žinai, pasisekė, kad jo navoj toks stadionas, kur dabar visiškai šalia tribūna, nu, tarkim LFF stadione, ir tai gali. Nu, iš viršaus sėdint virš komandos gali. No. Kaip lyderis tikras iš viršaus. Bet šiaip, nu, nežinau, tokios jokingos tos sankcijos. Ir ypatingai man tas
trejų rungtynių, bet dviejų rungtynių su atidėjimu metam. Tai čia tiesiog lygtinai. Taip, lygtinai. Pritaikė lygtinumą. Kažkaip pasiskaitė daugiau teisinių knygų, o plema, visai dažnai vartoja šitą. Ne, tai ir mano tas buvo klausimas, kad nu, realiai fanai, jeigu Žalgirio fanų yra apie 50, tai po 10 eurų reikia susimės, nu tai čia... Taip, taip, tai aš manau, kad bent Telšių fanai tikrai mačiau, kad patys sumetinė, dėl Žalgirio negaliu patvirtinti šitos informacijos, bet spėčiau, kad tikrai irgi patys sumes. Nu, tai... tai džiugo fanų mažiau yra pas mane, buvo 10-15 eurų, tai džiugo metais po 15, Žalgirio po 10. Bet aš šitoj... šiais laikais net gero tuso nepasidarysiu už tiek, po tiek mesdamas į skebroj, sodybos net nepasiimsim. Jo, net sodybos, jau apie varimą į miestą nėra kalbos, jūs kur dabartinio koktėlių kainom. Aš gal pabrėšiu tokį dalyką, esu iš tų žmonių, kur, nu, tipo, gal griežtai kartai žiūriu, kad, nu, kirs per nagus taip, kad ir kiti nenorėtų. Tai va šitoj vietoje aš gal būčiau, jau kadangi antras įvykis, tai būčiau dėjęs tikrai riebiai ir tiem, nu, kad praeitų norą šiek tiek. Bet čia tokios sumos, tokios, nu, ta prasme, sankcijos, sakykim, taip, kad, nu, bet kada vėl gali pasikartoti ir niekam dėl to neskaudės, bet jeigu čia būtų buvo 2-3 tūkstančių eurų klubui, kur tikrai tada, manau, ateitų Vilmas kitų vyručiai, tai man žadau, kad patys sumėsit, tai davai biški protingiau. Aišku, nesakau, kad jie tenais dabar žiūri, tipo, o, čia nedaug, tai čia mes toliau haminsim ar dar kažką. Nemanau. Nėra to, tikrai, aš tu daug aš nekėjau. Patys pripažįsta padarė nesąmonę, bet aš kalbu apie aplinką, kad ir pavieniam fanam nekiltų minčių ir suprastų, kad nu, tikrai gali pridaryti daug žalos savo komandai ir nu, dabar ką padarė čia, tai iš esmės tiesiog pagal turbūt eilutės nurašė sumas, neatsižvelgiant į tai, kad čia antrą kartą per mėnesį laiko įvyksta kažkokie kipišai iš tribūnų pusės. Ir mane, tiesą sakant, tie sprendimai nuvylė dėl to, nes ką ir kalbėjom praėjusiai tinklalaidėj, kad tarkim iš generalinio Iš Edgaro Stankevičiaus, nu, žiniasklaidoje ta žinutė, nu, kad čia jau tikrai imsimės rimtų griežtų priemonių ir tu tada pamatai tokias griežtas priemonės, ale, tai toks labai nežinau. Nu, bet aš nes kaip... realiai klubai dar daugiau nukentėjo, Žalgiriui reikėjo vykti į rungtynes. Čia man atrodo buvo Žalgiriui didesnė nuobauda nuostolis. Negu... nes reikia autobuso, reikia... Šiaip gal galia, jeigu treniruoti, turbūt prarado arba laisvą dieną žaidėjai, tai nu, tikrai čia man tokia morališkai sudėtingiausia. Laisvos dienos neprarado. Neprarado, ai, pašiaip ir nėra tokia, man atrodo. Tai jo, šita turbūt pati neparankiausia bausmė Žalgiriui buvo, kad reikėjo važiuoti žaisto. O visa kita, tai čia iš esmės, net sakyčiau, turbūt mėgėjų lygio baudas. Krepšinio turbūt mėgėjų lygoje, jeigu susimuštum žaidėjai ar fanai, gautum. Tai už techninės pražangas, ten yra kiek 20 eurų gal mėgėjų lygose. Tai yra tokia sena žydiška patarlė, kad jeigu problemą galima išspręsti pinigais, tai čia nėra problema. Tai ne problema, čia nuostolis tiesiog ir to nuostolio irgi nėra labai daug, tai tiesiog aš nežinau, gerai, visų pirma aš pasakysiu, kad aš kadangi nesu labai ramų žmogus, tai aš būčiau vėlęsis irgi už tai, ką aš girdėjau iš įrašo, ten buvo... Čia yra tik tai mano nuomonė, čia nieko nesusės su tuo klubu, su kuriuo bendradarbia ir panašiai. Nu, reikėjo duoti. Reikėjo, tikrai reikėjo bent jau kažkaip. Tai, kas jau ten vyko aikštė ir panašiai, ten jau buvo labai, labai negražu ir nežinau, ten jau tiesiog tokių dalykų nereiktų, bet kaip buvo taip. Tai o šitas nubaudimas, jis yra tiesiog juokingas ir toksai dar vienas parodymas, kad... Tu man toks vaizdas, kad niekas nežiūri rimtai į futbolą Lietuvoje, net pati futbolo federacija, jeigu tokias skiria nuobaudas. Bet gal taip čia reiktų net ne federacija skirti, o drausmės komisija, kuris eilę metų stebina savo sprendimais. Ten atsimenu, prieš 4 metus beros buvo ta situacija su raudona kortele, kuris sužaidė Žalgirio žaidėjas tas Diego O Jarzūnas. Nu, gavo su sudva raudona, tada visi kažkaip pamiršo, pirmą grai sužaidė ir tada ten ta situacija buvo. Ir kiek laiko jie sprendė, nepamilosiu, ar net ten 3 savaitės, tipo, net jokio atsakymo nedavė. Nekalbu apie tai, kad ten finalė Žalgiriui tiesiog užkaitė pergalę ir nieko nebuvo. Kas mano galva, nu, nelogiškai iš esmės. Tai čia irgi, šiaip pagal, kiek aš skaičiau pagal reglamentą,
Ir tokia situacija yra numatyta šeimininkų klubui, bausmė dėl to, kad neužtikrino saugumo ir panašiai. Bet dabar atsiranda kažkokie keis, labai man tos keistos interpretacijos, kad negali fanai pietų keturi negali eiti rungtynės. Nu, mes matom, kaip jie nebuvo rungtynėse su Sūduva sekmadienį. Nu, tiesiog, buvo, šiaip iš tikrųjų buvo keista, ne, kad ta vieta buvo tuščia. Ir visai gražiai atrodė, kad jie per vidurį, nes atrodė daugiau žmonių, bet ką, kas čia buvo nubaustas? Čia niekas nebuvo nubaustas. Nei Šluta nebuvo nubaustas, nes šūkavo iš tribūnų, nei pietų keturi nebuvo nubausti. Bet čia turbūt tiek Šluta, tiek ta pati pietų ketvirta parodė absurdiškumą. Ta prasme, pačiu ciniškiausiu taip, taip. Būdu parodė absurdiškumą šitą. Vienas dalykas pasakymas, tą patinančių save su pietų ketvirta. Aš ne kartą buvęs tribūnoje su ir per Europos rungtynės ir panašiai, bet aš tarkinu, tai aš šias skaitos tapatinu save, netapatinu. Arba gal kiti, žinai, kas buvo telšiuos tapatinu, po telšių nebetapatina. nu, ta prasme, tai apie kokį mes absurdą šnekam. Tai, ta prasme, koks, kaip sakau, kaip šauksi, tai pasilieps. Tai... Nes čia tu, aš turbūt manau, kad čia yra toksai labai praktinis dalykas, nes tu visų nesuregistruosi, visų nesužiūrėsi, per daug darbo, per daug visokie turbūt atsiranda ten ir šito bendro duomenų apsaugos reglamento reikalavimai ir panašiai, tai tiesiog ėjo tokiu lengviausiu keliu, kad tie, kurie save laiko pietų ketvirta, tie ne... Pakeistų požiūrio kampą atėjo į kitą tribūną. Jo, tiesiog iš kitos tribūnos. Nu, šitoje vietoje manyčiau, kad... Neparodė sėklidžių DK, nes tikrai reikėjo parodyti, kad nu, tokių dalykų netoleruosim, o dabar čia didžiulio žetažo susilaukė, daug apkalbėjom, o finale... Net per žinias parodė. Kaip viską, Benio Hilo šau. Ir mane va dar, kaip sakei, šeimininkai, ne, daugiau atsako, kodėl vienodo didžio baudos? Čia dėl to, kad sukėlė? Bet čia toks vėlgi, kaip jie tada ištyrė, kas sukėlė, yra filmuota ten detali, kur kita vertus... kas pirmas trenkė, nes aš tai nemačiau, apart šnekų, kad atbėgo pietų keturos ir trenkė. Na, aš mačiau, galėsiu parodyti. Na, okay, tai gerai, tai man įdomu, ar DK matė, žinai. Tai faktas, turėjom, kad turėjo matyti. Kita vertus, pietų keturi nėra kažkokia Žalgirio oficialio organizacija, tai yra visiškai savarankiškai veikianti asociacija, organizacija ar kažkas, tai toks irgi... Aš nežinau, ta prasme, baudi Žalgirį už tai, kad pietų keturi ir baudi Džiugą už tai, kad Džiugas padarė neužtikrino. Tai toks irgi labai skirtingus juridinius vienetus baudi dėl skirtingų dalykų, bet labai vienodai. Tai nežinau, man... Aš dar pridėsiu vieną dalyką. Suprantu, iš fanų pusės nenorėjo full bano stadionė, nes ir taip žinom, kad žmonės sunkiai renkas dar... televizinė transliacija, kaip tik artimiausia buvo, viskas ok, tai gerai, tai jeigu taip žiūrim, tai tada nueikim į pinigus, tada nuimk šitą, nerašyktų nesąmoningų, kad tą patinantis negali patekti, net neliestų fanų paaiškindamas tikrai va tą situaciją, kad ir taip stadionas lankumos yra prašnėjantis, mama, bet tada kal baudas, po tų kelis tūkstančius abiem klubam, kad Džiugas į apsaugą tai suinvestuotų, o tuo labiau tie pinigai Ukrainai keliauja, tai čia iš viso, tu galėjo ir po penkis gal. O Žalgiriu, kad šiek tiek gal, nežinau, su fanais perkalbė, turp manašiai, bet stil, čia visai ar Džiugas kalčiausias šitoje vietoje, iš tos, jeigu žiūri pagal, manau, reglamentus, nes neužtikrino apsaugos, tai ir jų turėjo didesnė bauda būti. Tai va dar, nu, jau greitai, VRFS ten 16-17 metais nubaudė, nu, mėgėjai čia žaidžia futzalą irgi neužtikrino, 175 eurų mėgėjus nubaudė VRFS'as, už, ten tarp žiūrovų ir teisėjo vyko konfliktas, tai tarp mėgėjų bauda buvo prieš 5 metus, prieš 5 metus, kaip tie eurų kiti buvo. Kažkas dar prisiminė praėjusį sezoną, kai Skerla, ne Skerla, važiuojam. Kerla, toj pačioj telšių, tiksliau kitam stadione, bet telšiuose irgi. Spjovė links ir galių kažkur, tai jisai tada gavo 2 rungtynių diskvalifikaciją su draudimu patekti į persirengimo kambarį ir techninę zoną ir 500 eurų baudą. Tai čia vienam žaidėjui daugiau negu dabar visam klubui, ar vienam ar kitam. Tai... Nėra šito... Angliškai yra to žodis integrity, bet nėra nuoseklumo drausmės komiteto tiesiog šitose sprendimuose.
Nu čia kaip NBA, tą pokštą girdėjau, kad tipo, dauguma NBA teisėjo klė. Tai čia, man atrodo, irgi kartais šitoje vietoje, nu, atrodo, kad žmonės nematydami realios situacijos vertina ir tiesiog, va, atsiverčia, nuskaito ir panašiai. Norėtų to labiau prisitaikymo situacijai ir ažiotažo klausimų ir panašiai. Nes, nu, kartais gali būti jo fanas vienas išbėga ten, žinai, ir prabėga stadioną, okei, nu, tai nieko nepadarė ten, taip ir baudi, bet šitoje vietoje mes kalbam apie atvirą smurtą. Bet, žinai, transliuojama iš žmonėms. Bet, žinai, tas prabėgo, nieko nepadarė, bet problema tai vis tiek ta pati. Nu taip, bet, žinai, čia 500 žmonių kalės vieni su kitais, tai čia, žinai, apie įvaizdį kalbam, apie tai, kad vaikai žiūri, nu čia daug dalykų moralinių, žinai, paliečia. Tenais tas bičiukas, kuri bėgo pas Ronaldo, nu ta prasme, jisai daugiau susimokėjo, jis žymiai daugiau susimokėjo. Kiek ten skiria 18 ar 16, tai jis pusė turėjo padengti. Aš nežinau, kaip baigės tai istorija. Žinau, asmeniškai jį pažįstu, tai žinau, kad ten ilgai teismai stampėsi ir visgi turėjo sumokėtai. Tai va čia, žinai, nes atrodo, va, nes UEFA užspaudė, ar FIFA. Ne, nu matai, jau ten vis tiek UEFA, FIFA, pas juos tos baudos, kaip sakyt, biški rimtesnės. Taip, taip, bet tu turi į ką žiūrėt šitoj vietoj, į ką remtis, kad kaip traktuoja užsienį Lenkiją, nereiktų žiūrėti Lenkiją, kai viskas traktuojama, tai tikrai tenais man... nemanau, kad Legijos fanai tokias baudėlės gauna. Aš tai iš tikrųjų, man vis dar yra gan nuostabu, kad su kiek vis tiek tuose buvęs, visi turbūt esam buvę tuose stadionuose Lietuvoj, kad nėra daugiau tų tokių incidentų ir kad nėra ten tų daugiau išbėgančių aikštę su visa ta apsauga, nes, nu, matom. Nu, ten nežinau, aš turbūt LFF stadionai šokčiau per bortą ir perbėgčiau skersai ir išilgai ir nieko nebūtų. Čia tik tai labiau turbūt žmonės pačius moralės stabdo, o ne kažkokios klubų besiimamos priemonės, tai... Čia viskas sutinku, net tarkim tos europinės rinktynės LFF stadione, rinktinė lošė ir kai tu kyli laiptis tą tribūną ir gali įeiti į aikštę. Tai stovi koks vienas apsauginis, net tvarų kartais, man atrodo, nebūdavo. Tai čia tiesiog, va, bėgai ir bėgai. Nes ten sakant, tas vyrukas, kuris išbėgo prieš Portugalus, jis, va, mano, nu, Hario, to paties geras draugas, ir sako, bravo, norėčiau išbėgti aikštę. Kaip manai, pro kur čia bėgti? Mes negalvom, kad jis rimtai. Žvengėm, nes Ronaldo maigė, va, žvengėm, sakom, suras lėčiausią apsauginį ir bėgti, surado panašu. Tai aš manau, kad, tarkim, skirtumas tarp Lietuvos ir ten Lenkijos ar kokios Anglijos ir panašiai, kad tie apsauginiai, kurie dirba Anglijoje ir ten Lenkijoje stadionuose, jie yra tie tokie naktinių klubų apsauginiai. Pas mus tie, kur sėdi Norfose ir Aibėse, tokie patys. Tai čia turbūt sunku kažko kito ir tikėtis. Ir apie motivaciją ir apie... Ta prasme, gerai, kad niekas nenukentėjo stipriai, nes ten, nežinau, iškrito, ar ten kažkas išstūmė, ar trenkė, ar nukrito, ar panašiai. Nu, tokie dalykai, nu, gali šiaip labai didelį. Nu, taip, muštynėse, ta prasme, jo, kaip atjungtų pakaušių kokį solių, kad rengtųsi. Jo. Muštynėm įvarna, bet visokių tų variantų galėjo būti. Nu, gerai, kaip jūs būtumėt baudę, jeigu būtumėt DK? Taip, daug pinigų, tušti stadionai, turbūt šeimininkų. Nežinau, džiugui ten kokių trijų rungtynių banas stadiono, kad nu, tiesiog Telšiuose negalėtų ateit pažiūrėti, tada pietų keturi kažkokia irgi reikia vis tiek kažkokią baudą, kita vertus. Kaip? Jo, nu, kita vertus, čia gal net policija turėtų to imtis, nes čia yra muštynės, o muštynės vis tiek sprendžia Lietuvoje teisingumą vykdo teismai, tai turi ten, žinai, policija rink duomenis, jeigu nesurenka, tai okei, ten negali identifikuoti. Bet šitą gal reiktų palikti tiem, kas to užsiima. Kažkas pažeidimas. Jo, iš esmės, kad, na ir kas, kad ten kažkokiam pusiau uždaram renginį ar panašiai. Bet tai dar turi kažkas pareiškimą parašyti pirmas. Taip, ar ten atrodo... gali prokuroras imtis, jeigu yra visuomenės interesas, gali pats ten imtis. Panoramą pažiūrės. Jo. Tai va, tai, na čia aš... Aš tik baudą didesnį būčiau. Aš irgi galvoju, kad finansinė... Išraiška, turbūt kirstų skaudžiausiai mūsų tiem neturtingiam Lietuvos klubam.
Aš ir manau, kad pinigėliai X, gal nedrąsiai dėčiau, džiugu X10, Žalgiriui X5, 3 grai tuščiam stadione, Šluta apskritai neturėjo važiuoti į Jonavą, turėjo per namuose žiūrėti, o su fanais pietų ketvirta irgi tikrai kažkaip baušiu, bet tas pasakymas, kaip tai būtų logiška nubaust, nežinau, jau geriau duočiau kokių... nežinau, socialinę akciją padaryti, kažkaip surinkant padėti. Bet, nu, nenubausti. Tvarkyti tą patį stadioną, žinai. Arba tu turėtų, arba turi irgi baną visom rungtynėm kal. Bet kas yra nelogiškai iš dalies, nes, nu, kaip ir jie išvykos fanai buvo. Nors Lenkijoje atrodo ir atveju, kai ten, aišku, paprastai, ten yra išvykos fanų tribūna, ten labai aišku, iš kur fairiai skrenda. Jo, nes čia irgi... Ten nesužiūrėsi, ten kai kurių net neskirsi veidų žmonių, ten jeigu nežinai, jų nepažįsti, tai nesuprasi, kas ten suko, nes ten ir tu žalios atributikos netiek ir daug pas kai kurios, tai nesuvėsi. Aš pasakysiu gal taip, tegu fanai mušasi už stadionų, nes tada daug mažiau problemų visiems. Nu taip, bet kaip Marius Bagdonas sakė, jam nejau kur kaip prie stadionų mušos. Aš esu praėjusiam stadione ėjęs vienas prieš ateinančius dzūkų tankus kokiu kem. Tiesiog prasiskirsti ir praėjau per vidurį. Čia buvo prieš tą konfliktą? Ar... Čia po konflikto. Ai, tai užsilieja buvo. Ir dar kažkas sakė, o, sveiks Paulių, bet nepažinau kas. Saugiai pas jūs turėjai po to sveiks Paulių. jo, saugiau. Ne, bet tai čia vėl, žinai, tie konfliktai nėra, kad jau Alytaus fanas, jau būtinai prie Žalgirio fanai, jau čia prieš. Kita vertus, nežinau, čia gal taip nuskambės kontroversiškai, bet nu vis tiek... Ultros vis tiek ultrų varžovas nėra paprastas žmogus atėjęs į stadioną. Ir tai, kas čia kilo, jau buvo tarp aktyvių fanų susistumdymas. Gaila, kad ten viskas labai susipinė ir susimaišė ir susėja ir dėl to taip yra. Nu ten jeigu, kaip Armalis Džiugo teisingai sako, dar keli šaltiniai, kad tas, kur reikia iš vis netelšiškis. Ne. Tai toks atvejis, toks visiškai faktą. Aš turbūt net žinau, kas tas kuris reikia. Ne? Aš turiu irgi informaciją. Susijęs su komanda jo, bet kažkurio būdu. Nenorėčiau skleidinėti irgi. Bet mintis, kad atvažiuoja NFTM žmogus, surėkia, sakykime, labai jautrą frazę šiam laikotarpiui. Čia karo nėra, neverkit. Jo, nerėki čia. Nerėkit. Ir vienu žodžiu, ir tada susikala vieni lietuvių fanai su kitais realiai nežinodami dėl ko jie kalas, nu, tipo, nes tie tai mušė tą, o tie atbėgo muštų, o tie tada su tais mušės, nors jie nieko, nu, žodžiu, tai čia toks puikus propagandinis, žinai, taip sakyčiau, suveikia. Bet klausimas, ar tiesa, ne, ar nebando tiesiog išsukti kažkokio žmogaus, kuris iš tikros susijęs. Ir... Bet galim sutikti, kad Telšių Džiugo pareiškimas tas tai buvo wow. Ai, ne, Facebook'e tas, kur ten aš skaitydamas įsivaizdavau, kaip 4 ultros spardo vaiką ar ten nėščia moterį, ten taip buvo viskas pateikta. Taip, spardė nėščia, nes iš kardu. Jo, ta prasme, toksai, kur čia yra vienas iš dalykų, kodėl tu ant karštųjų neturėtum nieko rašyti, būtent. Nieko sakyti. Kaip ir Paulius Jekelis sakė tą patį, kad apskritai, vat, kai kuriem nereiktų pagal savo statusą rašyti, o šiaip jo... tas emocijas nustumti šono. Aš patožėjau dar Meška TV išleido ten 13 minučių, ten kažkoks vietinės Telšių laidelė, podcastas, nežinau, ten pakalbino ir Armalį, ir kažkokį faną vyresnį. Nu tai tiek vienpusiško. Tai vien tu ką pasakei, ką pakalbino, jau čia negali būti. Tai, bet ir ten Armalis užtraukė tokius, kad kur nu, tokia nesąmonė nuvemt. Aš nežinau, gal, nu, ne tik išgėrė, gal ir narkotinių medžiagų pavartojo. Oi, čia tokia klasikėlė. Žmogau, kodėl tu tai sakai, kodėl tu paleidi tokią žąsį, nu, čia tiesiog nepatikrintas, jau visi ginčias dėl to fakto, kiek ten girtų buvo išgėrus, o jis dar va toks. Tai, jo, man ten irgi buvo labai patiko, kur matau, kur ten jau šitoj stadione, kur jau ten stoja, įstoja ir panašiai. Aš ten kokius 5 suskaičiuoju blaivininkus tiesiog, kur... O ten, žinai, kiek ten, 40 girtų Žalgirio. Alkoholis čia padarė didžiausią įtaką, nu, šitą metą šiek tiek nujojo paprasčiausių dalykų, kur
Kaip ir, aišku, ten sakėm, kad kaip ir vilniečiai ten kurie komentaruose, kad čia va, telšiški visi vatnikai irgi ant to nuėjo. Bet čia... galim sutarti dėl to, kad per paskutinius kelis metus Žemaitijos vėliava tikrai pakeitė savo taip. Reputaciją ir, ir nebe pačių Žemaičių pastangų. Gegužės 15 važiavau į kitą pusę nuo Vilniaus ir mačiau, kokios vėliavos tam šiai, dominavo, ne? Dominavo. Gaila. Ir kokių mašinų. Šaranai. Tai ok, gal turbūt apie šitą liūdnai pagarsėjus įvykį užtenka, verčiam baltą lapą. Jo, gal tikėkimės, kad paskutinis šitame sezone. Nors, pa kuriuose čia rungtynėse žiūrint, ai, prieisim, Kauno Žalgiris banga, ten jau vėlė tokių, kad žaidėjai prie žaidėjus ten jau nedaug trūko, tai būtų mano tas paleistas, kad iki trečio čia trūksta. Jo, aš atsimenu tik tai, kad žaidėjai su žaidėjai susimuštų. Tai, tai ką, turbūt galim ir pradėti, ne, opti beta lygos aštuntas turas. Čia gerai perėjau, nes pirmas grajas. Pirmos rungtynės būtent ir buvo Gargždų banga, Kauno Žalgiris. Turbūt didžiausia turos staigmena. Bangos pergalė rezultatų 3-1. Gal man turos staigmena buvo, kad Džiugas tik tai ten pabaigo Jonavą įveikė irgi prie staigmenėlių. Bet jo, šita turbūt didesnė. Jo, pereisim irgi. Tai kokie įspūdžiai? Apvoktas Kauno Žalgiris, aš sakyčiau. Žiūrėjau rungtynes ir net ir likę po pendelio, kurio nebuvo vienas dalykas. Manau, čia esminis buvo pendelis, kurio nebuvo. Esmės... Geltonas ten iš viso net ir buvo pendelis. Nemanau, kad geltoną turėjo duoti. Tai jinai pakeitė iš esmės viso žaidimo tiekminės. Tada Sangare, nu ten gerai, jau alkūniai stumė. Ne, dėl tos antros geltonos tai, bet tai būtų nekyla klausimų. Būtų bet... bus pirma geltona ir būtų 1-0. Gerai, 45, sakykim, kad Šilkaitis įlėkė tikrai per daug stipriai su to būsų žmogų. Gaunais tiesiog ne raudona, 10 prieš 11, matėm prieš tai, kad Kauno Žalgiris žaidė kaip 11. Net nebuvo jokios skirtumo. Lygiai ten banga nieko iš to neišlašė. Ir po to ką, nusiemė tą kortelę jau, kai Šilkaičio antra, tai 9 prieš 11 jau be šansų buvo jau. Ten visą kėlinį dar būtų 10-15 minučių, tai banga, jeigu pernai su Duvos neapsilošė, nes irgi buvo tokia pat situacija, banga, ten Lukenčiukas pasiautėjo, man atrodo, ten 9 prieš 11 nesugebėjo pramušt, tai šiemet sugebėjo. Vežas išbėgė. Nu, ten jau vežas jau visiškai, kai jau net devyniesą dar bandė Kauno Žalgirio futbolininkai lyginti rezultatą. Tai yra tas toksai, man labai patinkantis angliškas posakis, adding insult to injury. Tai tas jo įvardis buvo tas dar papildomas druskos pabarstymas ant žaizdos. Aš dar pasirašiau Stočkūnas 2 Sangare 0. Nes abi kortelės geltonas jisai išprovokavo. Tai betruko, kad būtų ir Šilkaičio susirinkęs, bet... Na, tai Stočkūnas paskui pats raudoną gavo. Taip. Bet esmė, kad nu, realiai suvalgė vieną žaidėją pats... jaunas, gal nežinau, jautė, kad emocijos ten visai treštokas ir panašiai, bet ir pats po to perdegė. Bet gražiai krito Žalgirio tas žaidėjas, nepamenu, kam jis ten... Nosvenas. Gražiai krito. Kaip, o aš pasakysiu, kad man atrodo, nei Sangare, nei Šilkaičių neturėjo būti raudono skirta. Nu, Sangare mes jau kalbėjom. Ta pirma geltona kortelė, kur prie 11 metrų baudinio iš vis neprieko, antra, alkūnė... Nu, aš tai, manau, kad ir... kai atbėgo teisėjas, jisai teisėjo užduoti žinoti rungtynių metu, kas turi geltonas. Ir man atrodo, kad jis, kai atbėgo parodė geltoną, jisai nežinojo, kad Sangare turi geltoną ir pažiūrėjęs kortelę, suprato, kad yra geltona ir tada rodai raudona ir pats pradėdė bejoti, ar tai buvo raudona ar ne. Ir man toks susidarė įspūdis, kad nežinojo, teisėjas privalo žinoti. O kai tu tokią pirmą raudoną duodi, kur nu, pats turbūt pradėdė bejoti ir Šilkaičio, kur ten nu, sukas nematė, nu, iš dalies taip, baisiau, kad atrodo, bet tu, jeigu tu esi nebūtum išvijęs, sakyčiau tada jo, gal raudona. Bet kaip tu išvyji ir aš manau, kad jisai nežinojo, kad nebuvo visiškai užtikrintas tuo pirmu išvyjimu ir tu vėl atsisuki vėl antrą duodį raudoną, nu tai tu tampi tuo pagrindiniu, kur nusprendžia rungtynių baigti, galim sakyti. O futbolo tai turėtų aiškintis. Pirmo kortelė daug, nu, visiems 23 minutė, tai čia tiek laiko dar. Taip, čia tai savo tokie, va, sakyčiau, nežinau, man patinka, va, kaip ir Paulius Malžinskas būna pakomentuoja kai kuriuos momentus, nes aš pats kai kurie dalykai net man būna nauji, nu ten tie gražios frazės, kur tikrai pats žinai dėl ko ir kaip, ir man atrodo, dėl šito nebuvo, man atrodo, pakomentuoja. Buvo trumpas. Palauk, ir ką apsakė? 12 jardų to jau. Ir jisai matro sakė, išleis laidą. Jo, jis kažkada žada jau laidą. Tai gerai, nenukreipkim jo, tai mano nuomonė apie šitas tokia. O kai liko aštuoniesi, aš atsiminiu... Devyniesi.
Nu, devyniesi, jo, dviem mažiau aš atsiminiu ir tuo metu rezultatas buvo vienas. Teisingai. Ir aš atsiminiu, aš irgi žiūrėjau rungtynės, kai mes žaidėm su Trakais už Kendiją. Trečias etapas, man atrodo, buvo likę 20 ar 25 minutės, apie pusę valandos kažkur žaidėm. Turėjot laiko ten. Buvau. Jo, tai ten buvo beveik pilnas stadionas. Ir buvo škotai, švedai apeiti ir trečias etapas, o buvo ketvirtas Milanas. Tai ir galvoju, kad realiai praradai tada šansą į Milaną išvažiuoti. Vėlgi noriu pataisyti šitą labai ilgai besitęsiantį misconceptioną. Nebūtinai būtų buvęs Milanas dėl to, kad burtai buvo traukiami po to. Nu, taip, vadinasi, taip. Pagal tikimybių teoriją nebūtinai būtų, jeigu čia būtų įvykęs, čia galėjo įvykti įvykiai A ir B, įvyko A, jeigu būtų įvykęs B, ne faktas, kad čia būtų įvykęs C, gal būtų įvykęs D. Taip, bet... Tai šito irgi nepamirškim, nes taip. Visi kažkaip labai, oi, čia Milanas būtų, nebūtinai. Gali būti, bet nebūtinai. Ne, tai buvo vieną etapą tik traukdo, dabar jau ištraukė du iš kart realiai. Jo. Tai viena, sakykime, iš klaidų buvo, kodėl mes bandėm žemais perdavimais apžaisti salės futbolo tipų ir nebuvo labai iš kraštų skersuojama, taip parenkant vėl tokį spaudimą, o bandama buvo per vidurį žemais ir ką galvoju banga, ką teisingai padarė, tikrai buvo daug perdavimų iš krašto ir nebuvo tokio, kad per vidurį tik einam ir bandom apžaisti ten seneliam, nes mūsų daugiau tiesiog yra. Bet lygiai tas pats perdavimai iš krašto, aikštelėje daug žmonių, tai banga tuo pilnai puikiai pasinaudojo ir tą tuos. Ir gražus antras įvartis į bangos buvo irgi toks. Vienu lietimu stiprus. Tai va, perdavimas iš krašto, nebandė ten per vidurį tuos aštuonius apžaisti, bet nu, ten buvo išėjęs, ką tik po keitimo jį pasirodės. Taip, jūs rebalius. Ir pirmo lietimo, jis, man atrodo, neklysto. Jo, vienu lietimu ir labai stipriu ten Mikelioniui. Net Mikelioniui ten jau buvo sunku. Bet apskritai, Vilius Paulauskas vadovavo tom rungtynėm, tai dabar bandau suskaičiuoti, kiek kortelių. Viena, dvi, trys, keturios, penkios, šešios, septynios, aštuonios, devynios, vienuolika. Vienuolika kortelių. Fiestas. Čia beveik Nürnbergo mūšis tarp Olandų ir kokia ten su Brazilu. Šeštais pasaulio šiandien. Aš esmenu, kad Portugalai. Portugalai su Olandais. Jo, kur po to Deko, man atrodo, su kažkuo sėdėjo dviesi, yra ta epinė nuotrauka, kur dviesi sėdė užvaryti ir šnekas, kad yeah. Gerai čia persingė miškiai. O girdėjo tą bairydą šį dar iš tų kortelių, kur anglų teisės kažkuris pasaulio čempė, tris geltonas vienam žaidėjai. Jo, tai yra šitas. Prie, man atrodo, irgi du šeštais. Aš dar pridėsiu Baliulį ir įvartis ir apskritai, kaip jis juda aikštelį, tai... Man, tiesą sakant, jo jau biški gaila, nes vienintelis būdas įstabdyti, tai kirst per kojas ir visi tą daro. Čia kaip Maradona iškart. Šeštais visi lūkdama. Tai apvedimai pas jį mes kažkada panalizuosim po pirmo rato, tai tikrai pas jį ir procentas labai aukštas. Ir apvedimai turėtų būti, aš įsivaizduoju, ir išprovokuotos pražangos, kiek kartų prieš jį prasižengia per rungtynes, nes ten kosmosas. Aš dar tokius tris random dalykus, kodėl per transliaciją nerodo ties rezultatų, kiek kas kortelių turi, man čia keista, nu, tipo, yra rezultatas, bet nerodo, kad viena komanda dvi raudonas turi, nu, tai toks, iškip, paprastas dalykas nėra, nupirkit Mikelionį timpas nesuplyšusios ties kelias. Ne, aš ir pastebėjau, laukia, kad sušils oras ir nebereikia. Taupat, ne? Ir pagirsiu Gargždų Bangą, nes kamuoliai ir komentatorius pagirė nublizginti tiesiog švytėje. Arija, viena komanda naudoja Arija, laukite. Vilija Badis ir Vilija Realis. Aš irgi iškelsiu, kaip jums naujas atspalvis Kauno Žalgirio aprangų? Čia turbūt kaip su visom spalvom. Ačiū nenublūkė. Man keista buvo, man aš pripratęs prie jūsų tamsių, man per šviesų, per daug į Vilniaus Žalgirį gal su panašėjot. Per kurią vietą? Nu, Žalgirio irgi tokie šviesesnė yra. Bet tai vat, ten tie Nike džemperiai būdavo jų tokie šviesūs tik tai, bet šiaip... Bet jūsų lyginant su kokia buvo sodri žali ir dabar... Bet tai... čia toks realiai sugrįžimas į pirmą Kauno Žalgirio sezoną. Aš norėjau sakyti, nespyrio čia tus nu, atspalviai. Nes, kai kol spyris buvo, tai buvo geltona mėlyna apskritai spalvos. Bet jau pirmas sezonas Kauno Žalgirio vardu, tai toks vat ir buvo labai šviesios. Šaunuolis laukai. ne. Viskas tvarkoja gražu. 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 Nu.
Aš, žinai, va, dėl to aprangų man, pavyzdžiui, faina, kai europiniam futbole kas sezoną ten pristato, ten naują, kitą setas, ten koks Liverpoolis lošia su geltonom kokiam, kur taip atrodo, nu, prieš logiką eina, tai vat gaila Lietuvos futbole trūksta to šiek tiek į dizainą, net ne tai, kad dizainą, į tą tokį kūrybiškumą pasižiūrėjimą, kad, nu, kažkaip įdomiau tas aprangas pateikti, nes kai kurie tai tiesiog, va, Maikė. Nu, bet kita vertus, mes žinom, kodėl tie, kodėl klubai dideli, jie daro tos naujus marškinėlis kiekvieną sezoną. Taip. Lietuvoje nėra to intereso, tai ir nėra ko... Taip. Dideli klubai išeina į pliusą, o Lietuvos klubai minusą išeitų. Taip, tai net krepšinė to realiai nėra, iš esmės. Bet dabar krepšinė jau po truputį atsiranda, ten tarkim, tos specialios proginės, kokios nors aprangos. Kai rytas padarė per KMT, tas senas ištraukė, tai čia buvo geriausias sprendimas. Jo, čia prieš porą metų. Prieš du, tai čia buvo kosmos, nes tos aprangos nerealios. Ir tiek juodos, tiek šitos tokia klasika. Romantika net ir dar laimėjo. Tai šiaip gal būtų visai smagu, kad ten, bet vėlgi čia turbūt viskas atsiremia į finansus. Taurės finalai ten kokia būtų kažkokia proginė ir panašiai apranga. LPF galėtų aprengti, visi turi daugiausiai pinigų iš visų. ir tikrai gerą dylą su Hummeliu, žinai. čia va, gal ir būtų problema dėl aprengimo. Nes turi klubai savo. Būtent. Gamintojas. Bet trūksta. Dar Žalgiris Kauno krepšinė tą per kariuomenės dieną, tas, man atrodo, kamufliažinės ištraukė, tai visai faina. Bet vienas žodžiu, Lukai, 10 už pastangas, už vaizdą mažiau viškai. Bravo, kaip... Žinai, pasakai kaip mama, kai grįžti su mano kuoseną ir sako, nu, reiks priprasti. čia... kaip mama atrodo, nu, įdomiai. jo, tokia pasyvi agresija. Jo, bet grįžti dar prieš tų rungtynių, kai išneikėjom, kad Kauno Žalgirio po pradžios sunkios laukia lengvesnės rungtynės, nes ten, man atrodo, jo banga, ten riteriai, dar kažkas ten buvo, tai jo Jonava, reiteriai dabar tik jo, bus. Tai vien žodžiu, sekant. Iš to lengviau gaunas kiek? 4 taškai. 4 taškai. Ir, ir dar riteriai irgi nėra šiemet. Ne, tai čia riteriai, jo, dabar. Ir Jonava realiai buvo pirma komanda, kuri prasileido mažiausiai įvaršių per šius. Tai toks atrodė, kad susirinksi taškus ir kils į viršų Žalgiris, o finale toliau. Aš manau, pagal lūkesčius ir pagal realybę... Panevėžys yra šito sezono Kauno Žalgiris. jo, tiesa. Aš po to dar tokios statistikos ištrauksiu po 8 turų. Prisėdau vakar kažkaip apie įvarčius ir va tas rezultatus. Tai gal važiuojam tada toliau su labai įdomiam rungtynėm Hegelman Riteriai. 1-1. Šiaip man net nežinau kaip išsireikšt. Tokį paliko labai ryškų įspūdį pirmas Riterių kėlinys. Tuo prasme, jeigu mes dabar matydavom, ar ne, kaip Hegelmanai ten spaudžia varžovus, neleidžia jam valdyti kamolio ir nieko daryti, tai čia buvo visiškai atvirkščias variantas. Tai Riteriai ten nuo pat rungtynių pradžios sustoja buvo, kad wow. Mėgant tik gražuolį Hegelmanai buvo visiškai be kažkokios ėjimo į kamolį ir tikrai savo paties šešėlį buvo, nu, kaip sakau, tas įvartis pažadino. Bet pirmą kelnį Riteriai tiesiog visiškai valdė situaciją ir tie šiaip visas atakų vystymas ir progas, ten Borovskis neįmušė, neįsivaizduoju, kaip neįmuš tokio. Ten, man žinau, matėjo runai. Mačiau, ten matai, vartai čia kamuolys, tai kažkaip. Esmė tame, kad buvo jis truputį jau kamuolį prabėgęs. Ir koja palieki, tu nu, nesugebi kontroliuoti tuos pėdos padėties ir tu ją palieki ir kabini kamuolį gaunasi. Kiek jau gaunasi, tai jeigu ten vos, va, nu ten tikrai, ten sunku, tikrai ten sunku tokį pakartuoti būti smūgį, bet jeigu, sakykime, ne tai kad patens, bet ieškant priežasčių, kaip tu prabėgi kamuolį ir kamuolys atgal, tu koją palieki, tu nebe atlieki smūgį, tiesiog koją palieki ir, nu kaip su grėbliu, nežinau, bandai, kad užkabins tą kamuolį. Tai ten iš 10-9 tikrai tokius plus minus 8 muštų, bet tas vienas toksai būna vien dėl to, kad tai nebuvo kamuolys priekį, kur matai ir sukontroliuoji, o tiesiog koja paliekęs, tikėsi, kad nu, per tą, iš to metro tu pataikysi vartus, bet ten nu, tikrai kosminė, ne tai klaida, bet nu, nepasisekimas, pavadinkime, ir jo. Riteriai gerai atrodo tas rungtynėse, žiūrint man apskritai. Turbūt vieną geriausių kelinių sužaidė, nu neįman rungtynį su Jonava, bet tikrai aukštam lygi. Aš tik pirmą kelinį mačiau, tai jau nežinau, kas vyko iš tikrųjų antroji rungtynių pusėje, bet tas pirmas kelinys tai tikrai labai gerą įspūdį paliko. Ir man kas patiko paskui, kad ir tas pats Andrius Kerla sakė, nu,
rungtynių rezultatas desningas. Tai nebebuvo to, sakykime, ar ne, kur, tarkim, Panevežė neįveikė tada, bet nu, čia mes buvom geresni ir panašiai. Tai čia tiesiog pripažino, kad... Neturėjo, manau, net menkiausio... Nors Štalis vėl kitaip sakė, turėjom viską įspręsti ant pačioj rungtynių pradžioj ir ramiai užbaig. Nu, bet... Čia kaip tie draugeliai, kur FIFA žaidžia. Aš čia turėjau dvi mušti ir turėjo būti, va, dvi shots on target. Tai čia tas pats. Bet šiaip, man atrodo, žiūrint šitą sezoną, Riteriam labai, labai yra svarbu šitas sezonas. Ir baigti europinėse vietose ir išeiti, nes pakankamai ilgai jau jie nebuvo, negavo didesnių UEFA injekcijų ir visi žinom, kaip su tokiais klubais, kur yra vienas savininkas ir vienas investuotojas, kaip su jais gali būti, kad tiesiog gali nusibosti ir panašiai, tai paprasčiausiai. Egzistencinis, nes sezonas. Jo, kas dabar vyksta, turbūt turėtų džiaugtis ten valdžia visą klubo, kad vėl atsiranda kažkokie, manau, šansai dėl to trejetuko pakovot, nors bus šiemet atrodo, kad neįtikėtinai sunku, nes kažkaip labai daug pretendentų dabar matyti į tas pirmas tris vietas. Net į pirmą. Nu, į keturias galim sakyti. Jo, nu, dar taurės. Taurė klausimas. Nu, ta, įdomu šiemet taurė. Man visą laik taurė įdomu, bet kažkaip burtai, jeigu nulems, tai žinant, kaip lyga dabar kokia konkurencinga, kad žiūrim 6-7 komandos, nu gerai, suduvo 8 dabar, 8 komandos, kurios gali tikrai vieni kitus įveikti ir jeigu tu lygoje net tas pas koks va Vilniaus Žalgiris ar dar kiti favoritai bam iškrenta ankstyvame etape gavę vieni kitus, žiūrėk, žaidžia koks ketvertukė Banga, Džiugas, Dainava iš pirmos lygos. Paskutiniai keli metai tokie ir buvo panašiai. Tai bent viena komanda net ir iš pirmos būdavo. Lygos eidavo toli. Tai... O po pernikas, palaiš, pirmos... Babrungas, man atrodo, tolokai, ar ne? Šiaulius jo. Išmetėjo Babrungas, gal iki ketvirto. Man atrodo, jo, jie prieš Panevežį, po to pirmiai įmušė Panevežį dar. Tunelį 5-1. O prieš Šiaulius po 11 metų baudinių, man atrodo, gerai. Jo, ištraukė. Tai va čia tuo taurė ir įspūdinga šiaip ir įsivaizduokit. Darius ir Girėno stadionas. Dainava prieš Kretingos miniją. No, ne, tai Dainava dar okay. Nu jo, bet pirmos lygos, kad, žinai, toks komandos lošia, bet visko gali būti labai lygus sezonas. O antras kinys, nežiūrėjau, kaip, bet išsilygino žaidimas, pabudo Hegelmanas po to įvarčio. Nu, nes iš esmės labai panašios komandos, ta prasme, lygio prasme. Nėra, ką mes ir kalbėjom, ar ne prieš sezoną, kad okay, Vilniaus Žalgiris pagal sudėtį ir pagal viską kaip ir turėtų būti viršūniai, o kad likusios ten nuo antros iki šeštos vietos komandos kaposis. Nu, tai pirmas ratas dabar eina į pabaigą, nu, tai iš esmės niekas kaip ir labai nesikeičia. Tarkim, nu gerai, Hegelman Panevėžys dabar ten 20-17 taškų, bet tarkim, Riteriai ketvirti, kurie dar alia europinė zona, 14 taškų. Kauno Žalgiris 6 su 9, tai 5 taškų skirtumas, ta pati Suduva, kurią čia nurašėm jau 8 ir nerenkėtų taškų, pas juos 7 taškai, tai 7 taškai norit ir. Tai čia taip greitai viskas gali vėl keistis. Lygiam kontekste tie taškai, man atrodo, aš ten tą statistiką prieisiu, kai tiek daug lygiųjų ir lygiam kontekste, tai tie 3 taškai gauna kitą prasme. Jeigu tai būtų, sakykime, Suduva dabar 8, bet visi žino, kad apsiloš Džiugą, Jonavą ir ten Bangą. Bet matom, kad nėra, tai vat šitoje vietoje tos dvi pergalės reikia ir iškovoti ir dar tikėtis, kad jie pralošti. Aš manau, kad šiemet tas toksai pergalės kaina yra žymiai didesnė nei pernai, nes net ir statistiškai daugiau laiminčių komandų buvo, o šiemet daugiau draugiškai išsiskiria visi. Daug lygių iš tikrųjų šitame pirmame. O... Toliau turbūt kas Panevėžys Šiauliai, jeigu... Panevėžys Šiauliai turbūt čia daug kas tikėjos lygiųjų dviejų gynybinių komandų. Mes 100 eurų ant lygiųjų autobusų parkavimo rungtynėse, kur sakiau teisėjas, ateikit, spręsim, kas pul pradės. Ne, ir vieni ir kiti, mes nuo gynybos pradėsim. Bet iš esmės Panevėžys ten gana ramiai ir greitai viską išsprendėjau. Po pirmo kelnio buvo 2-0, tai iš esmės vėl... Šiauliai susiduria su tuo pačiu jau kelintose rungtynėse iš eilės, jeigu dar pradžioje sezono, tarkim, tos pačios rungtynės su Vilniaus Žalgiriu, dar išeidavo ir į kontratakas pavojingai ir panašiai, tai dabar jau kelintos Šiaulių rungtynės, kai net ir tų išeimų į kontratakas nebematom. Tai. Vienas smūgį, man atrodo, tokį padarės netliko visą kitą, tai ten vien Panevėžio ilgos atakos buvo. Tai tikrai trūksta to aštrumo priekį.
Ir statistikų irgi 21 smūgis Panevėžys, Šiauliai 4, tik vienas į vartų plotą. Ir dar apskritai tokie bendrai pažiūrėjus visą tą, aš sakyčiau, netgi ta Panevėžio lyderystė netgi nėra galbūt tokia pagrindžiama jų stipria ataka. Nu, jie laikos realiai ant gynybos. Nes Mylevas vienas įvartis, Smithas du įvarčiai, kuris man apskritai nu, neblizga, aš manyčiau vienas iš silpnesnių pagrindo, kuris žaidžia, tai čia, nu, aš manau, kad laiko klausimas, kad tik pilnai Vėliulis nukonkuruos Ulisėje dialo, irgi toksai dar klausimas. Smithas, tai apskritai aš pažiūrėjau jo, kur jisai žaidė ir tai jisai paskutinius per du metus čia penktas klubas, jisai į metus keičia po du klubus. Tai... Ai, labai gerai. Tekstą keliaus mums. Turėtų ką papasakot. Jis su Jurmalo Spartaku pasirašė, jo, tau trinka į laidą. Man bet, su tokiu žaidimu kol kas iki Žalgirio jam dar nešviečia, bet 19 metais kur čia, Uzbekistane dvi komandos, po to... Rusijoje buvo, ar ne? Rusijoje 21 vėl dvi komandos, tai va 22 atvažiavo į Panevėžį, jeigu taip va žiūrint tą... Kaip tai turėtų Lietuvoje pakeisti vieną komandą? Dar turėtų vasarą pakeisti ir vieną ir bus nu 3 metai 6 komandos. Bet Lietuvoje vieną, žinai, taip, nu, jo, toli tai, nevažiuos. Nu, tai iš čia paskolintas dar paskolinis. Bet mes nežinom, gal jisai Uzbekistane ir Rusijoje pakeitė komandas, nes taip gerai žaidė, kad jį perpirko ar jį perviliojo, tai čia irgi dar toksai atsiranda. Ne? Aš tik keliu klausimus. Čia Lietuva. O šiaip grįžtame prie Panevėžio 12-1 santykis. 12 įmuštų ir vienas įvartis per, ir dabar liko per vienas rungtynės ir liko banga paskutinį. Tai po pirmo rato realu, kad su vienu praleistų įvarčiu. Dabar aš ne čia negali solidu. Nesižavėt Urbano. Negali tiesiog. Prasme, wow, vienas įvartis ir šalia Šiauliai su keturiais artimiausia komanda. Tai irgi buvo vienas iki va šitų rungtynių. Taip, va, irgi vienas. Su Panevėžiu. Gynybos derbis buvo. Aukštaitijos gynybos derbis buvo. Okay. Turim kažką daugiau apie šitas? Ne, aš tik man ten tas atrodė antroji pusė, vat pažiūrėjau aš, kad Šiauliai bent jau pasimetinęs tas ir trečias įvartis patys atsivežė ir ketvirtovo Sadauskas nepasidarė, ten jeigu tikslesnis smūgis, tai toks turbūt. Tai čia, žinai, irgi toksai scenarijus, kuriam šita komanda dar nebuvo šiemet. Visą ne. Laiką nei praleist, ten vienas praleistas, o čia jau per 40 minučių gauni du. Ir paskui automatiškai turbūt nu, supranti, kad visą sezoną iki šiol žaidęs nuo gynybos. Per 7 grajus įmušęs, 4 gols, tau reik dabar 3. Tai, tai nu, automatiškai tikėjimas. Supranti, kad blemba, čia atakoje nelabai turbūt turim ką pasiūlyti. Nepaisant to, kad jau ar Šakianas buvo grįžęs. Startiniai sudėtį. Nu, bet ar trūksta iki turbūt kažkokių vaisių polimerijam dar prasilošti reikia. Jonava Džiugas, tai aš taip, sakykime, mano buvo šito turo, nu, labiausiai, klausiau, labiausiai Jonavos gaila buvo. Šiaip tikrai, aš irgi su ta pačia mintim baigiau komentuot, nu tikrai buvo Jonava verta jau tų pirmų taškų. Kaip be pažiūrėsi, ten ypatingai pirmam kelinį turėjo dvi neblogas progas, antram kelinį iš vis į vieną pusę iš esmės vyko rungtynės, ir kaip Eisvinas Sutyra sakė po rungtynių, ką jie sako, vieną smūgį turėjo įmušę įvartį. Tai, nu, iš esmės taip ir buvo. Šiaip matosi, akivaizdžiai, ką mes jau kalbėjom ir per aną tinklalaidą, kad, va, tarkim, tie dabar atvykę jau kiti legionieriai, tie ukrainiečiai, nu, jie duoda tos kokybės, kurios reikia, ta komanda jau po truputį susižaidžia, pasijungia tie patys žaidėjai iš futsalo, Benas Pietinis jau rungtyniavo, nu kur, kaip kur ir rungtyniavo kairį gynėjų, kur po mūsų kritikos gavo argentinietis ir atsisėdo ant suolo, tai teisingai jisai. Ir, nu, kaip be pažiūrėsi, nu, tarkim, ar ne, jau Benas Pietinį vis tiek kažkaip pastaraisiais metais daugiau matom prie salės futbolo, bet vis tiek jisai ten išėjęs, nu, tvarkėsi tose rungtynėse. Tai sakau, man tikrai buvo gaila Jonavos nuo širdžiai tose rungtynėse. Aš tai išskiriu dar gal taip daug Jonavos rungtynių paskutinių nesekiau, bet bent šitose rungtynėse atrodo, kad turbūt ar treneris užvedė ar ką, bet tas jie taip lūpusi ir jie taip ten tokie momentai, kur Leonardo prašo tiesią ranką Vasiniu, kad pakelt, tas rodo, taip, taip, aš tavęs nekelsiu mano varžovas. Šitas man irgi pirmam kelinį ten kamuolys jautą nulėkė ir džiugo kamuolys ir eina žaidėjas pasimt. Nežinau, teisės gal nematė, bet tiesiog Jonavos žaidėjas
be jokio konteksto į nugarą nustumė žaidėjo tas taip, ta tokia į kaulą kova, lupas, nu turbūt bandė kompensuoti to, kad ko dar trūksta žaidimų, ta kieta kova ir tas pasiteisino. Bet aš žinai pasakysiu, aš kiek atsimenu Jonavą, ar ten A lygoj dar kai atėjo tik tai Lietavą, ar vėliau, nu gal išskyrus tavo vieną sezoną, kai daug ten visokių buvo Verūnai privežta, kur išėjai vidurį sezoną. Tai va tam sezone, kai žaidė vien legionieriai iš esmės, tai tada gal ne, bet šiaip visada Jonavos komandos tiek A lygoj, tiek futsale lupas, jos ką jau ką daro, bet... Nu, bet jeigu tu kažkur atsiliekiai, turi kažko kompensuoti, tai noras yra tas dalykas, kur kartais su jo daug gali nuveikti. Šito vietoj tas lupimas, mano galva, padarė tai, kad Džiugas sužaidė blogiausią savo rungtynę šį sezoną. Prieš artimiausią savo, nes tikrai tiek su Kauno Žalgiriu, tiek su Vilniaus Žalgiriu, net ir, kad ir gavo ten rezultatas, bet jie žaidė futbolą kažkokį, o čia realiai Jonava ten buvo pasiėmę jos į delniukus ir nešiojo tik tiek, kad vat neįmušė. Šiaip viena labai graži proga buvo, kur išorinė pėdos dalim pakėlė. Tas pats Vasinas atrodo ir pramušė. Galvą prasmugiavo ir šitą vietą ištraukė. Jonava ir daugiau smūgių dvigubai atliko ir vartus daugiau pataikė. Tai sakau, dabar abidniausia bus, jeigu Sūduva bus vienintelė, kuri pirmam ratė arba praras taškus, arba iš vis gaus nuo Jonavos, nes jis apsiložė ir tu tas vienas nevykėlis, kur jau pirmam ratė. Bet tikrai garantuoju, antram ratė turbūt jau pradės Jonava nuiminėti taškus nuo rinktos kažkokius bent lygiasias kalpus, nes jau yra žaidimo kažkokie požymiai. Šiaip dar kalbant apie Džiugą, irgi galima kažkokių ir pasiteisinimų šiek tiek rast. Tai Tomas Rapalavičius turėjo būti startiniai sudėti ir aš tenais vėlgi Jonavoj šiuo metu tas komentatoriaus egzotika. Tu sėdi autobusiuke už stadiono ribų, už tvoros. Nu ir tu realiai tu ten matai kažką per tą tvorą biški, tai vis tiek daugiau žiūri į ekraną, protokolą laikau rankose, nieks nesugalvojo, ta prasme, kad praneštų komentatorių apie ten nulinį keitimą, nu tai ten yra be šansų. Ir aš žiūriu, ten komandų kapitonai, Tomas Rapalavičius, bet vieną akim liktai kažkaip į ekraną, kad ten nėra Palavičius, stovi Lipskis. Į protokolą, ne, kas vyksta, tai toks buvo pasimetimas. Tai yra Palavičiui nulinis keitimas, susirgęs į ten net neatvyko Rokas Krušnauskas, kas vėlgi į protokolą įtrauktas, žiūriu, nėra net nei ant suolo, nei prieš rungtynės niekur, tai va tokių irgi dalykėlių. Bet šiaip jo, tikrai ką dar užtvirtinimui. Gaila, Jonavos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nu ir ką, turo rungtynės, Vilniaus Žalgiris su Duvėlė. Tai kažkaip, aš kaip iš Žalgirio pusės, tai matau, kad dar nesuprato, kad visi prie Žalgirį tankiai ginasi. Ir nu, jeigu dar prieš Panevežį kažkokių tokių progelių buvo, nu šitose rungtynėse, tai... Atsimušinėjo labai šauniai ir dar po to ten nuo 75-70 Sūduva dar bandė išeiti į atakas, dar tą pergalę pasimt, nors akivaizdžiai atvažiavo geriausiai atveju lygiųjų. Bet aš nežinau, kiek čia galima jau duotų nuopelnų už tą gerą sustatytą gynybą Migueliui Moreirai tam naujam treneriui, bet aš atsimenu, jisai pernai, kai į Riterius atvažiavo, Riteriai iš karto, nu, bent jau gynyboj, tikrai žaidė labai solidžiai. Tai čia irgi toks, turbūt net sakyčiau, geriausias Sūduvos pasirodymas gynyboje šitam sezone? Prieš Žalgirį, kaip sakiau, jeigu visi susispaudžia ir labai klaidų nedarai, tai be kraštinių saugų. Be ko ir lošia. Paulių buvai? Ne, nebuvau, bet žiūrėjau per televizorių. Ir negaliu sakyti, kad labai džiaugiausi tuo, ką mačiau. Taip ir visą šį sezoną. Visą sezono pradžią. Aš nežinau, ar pas jūs... Ar pas jis podcast'e kažkas sakė, ar kažkur skaičiau, kad ačiū Dievui, kad Lietuvoj komandos dalyvavo Europoje sezono vidury maždaug pačioj pradžio, nes tai kaip dabar atrodo Žalgiris, tai ten, nu, dabar jis man atvirai nesvajot apie jokių lygų, europinių lygų grupės. Man gal kažkaip liūdniausia, kad komanda, kuri turi ten tikrai labai labai daug atakuojančio potencialo, kažkaip jo nėra, kur ta prasme reikia stiprinti polimą ir metą burbą į aikštelę. Mhm. Miličkovičius, kodėl nemetė, aš nesupratau. Nežinau. Gal kažkokios ten ar tas pats traumos, ar kažkas... nežaidė. Jo, tai gal... Futbolininkų tikrai yra sudėtyje. Ir dar vienas dalykas, tik trys keitimai.
Ir mane tas nustebino, tik trys keitimai ir Burba ir tai buvo 88 mestas. Tai ar čia traumos kažkokias ar kas, bet... Jo, aš nežinau, tiesąkant, aš nežinau, bet man labiausiai gal dėl to gaila, kad atrodo yra Žalgiryje tų futbolininkų, kurie gali paspirtą kamuolį, bet kažkaip dėl kažkokių priežasčių jie jo nepaspiria. Ir čia galima sakyti, okei, suduvatin gerai gynės ar kažką, nu negali sakyti, kad su žiauriai gera komanda susitiko ypač toj sezono stadijoje, kur ta suduva tikrai nėra ta suduva, kuri čia laimėdavo lygas. Cituojant Andrew Skerlą, kada jeigu ne dabar? Apžaisūdavo. Aš dar tą dalyką, bet kaip Arūnas sako, nėra tų kraštinių saugų, labai mažai skersų kamuolių prie tokios tankios gynybos, kur dar jie gal kažką ten padarytum, rikošėtas dar kažkas. Tai šitoje vietoje labai ypatingai dar labiau trūksta tokio žaidėjo kaip Hugo ar Elevelto būdavo, arba tas pas Markinėsas, kur individualiai stiprus žaidėjas, kuris krašte gali pasimti ant savęs, išmaudyti žaidėją ir praskersuoti. Nes tiek Orega, tiek ir kitose rungtynėse Miličkovičius, ar, nežinau, Verbickas, nes buvo kažkaip aukštai pakeltas. Nu, nieko, jie neapsižaidžia ir jokio pranašumo neįgauna. Tai šitoje vietoje tada gaunas tos kamuolio stumdymas, kažkokie metimai vėl iš vidurio ant 16 metrų aukštas kamuolys, kur priema žaidėjas krūtinę, nugara į vartus, du gynėjai. Kam toks pasas reikalingas? Bet aš dabar irgi šiandien pagalvoju, kodėl ar nekeičiamas stilius, nu, irgi pabandžiau pagalvoti, Bet iš dalies tai yra panašus stilius, ką žaidė Suduva, kai tolėjo, nes buvo iš vienos pusės Švirliuga, teisingai, iš kitos Savickas. Bet jis žaidė penkiais gynėjais. Taip, penkiais gynėjais žaidė. Bet buvo jų linija iš dalies ir Švirliuga, ir Savickas jie jungdavosi labai aukštai. Ir nebuvo, ten dabar aš bandau atsiminti, labai tokių kraštinių išreikštų saugų. Ir va buvo tie užmėtymai, atsimenu dar, Algis dažnai būdavo į tą, va, kaip sakai, vidurį, kur su krūtinė priema. Ir mano galbūt ta tokio mintis, va šiandien pagalvojau, kodėl taip vyksta visas to žalgiu ir kad galbūt nulaikosi to plano, kas buvo su Suduva gavosi. Bet turi gautis. Bet bėda ta, kad... Ten bandydamas gautis ir ruoštis Europai jau nuo dabar, tu gali lygą paleisti labai skaudžia, nes jau dabar yra minus 4, tu dar su Hegelmanais sužaisi lygiom, išvykoje arba nedaugdė pralaimėsi, nu, tada gali būti labai sunku. Ir aš dar dar tokio optimistinę irgi pagalvojau dėl Europos. Pripažinkime, kad Europoje mes ten netakuosim visą laiką. Tai nebus tas, kad galbūt ta taktika Europoje ir bus ir duos vaisių, kad mes išeisim gražiai atakas didesnės zonos bus gynyboje ir tie vidury 6 futbolininkai, kaip aš vedinu, jie ištumdys tą kamulį ir nais iki smūgio pozicijos. Tai nebus tos komandos, kurios atvažiuos čia lietuviai, čia mus atakuos. Jie sakys, ne, čia lietuviai mes atakuosim. Bet tai gal, aš atsiprašau pertraukti, gal tame ir problema, kad mes dabar žaidžiam ir realiai mokame žaisti prieš komandos, kurios vien tik tai ginasi, bet prieš mus niekas taip nesigins. Mes gal nemokėsim tada. Čia yra tas... yra, bet... Nežinau, aš visada labai keistai jaučiuosi bandydamas Arūną oponuoti apie futbolo strategiją ir taktiką. Mes bandom visi, žinai. Jaras oponavo man. Tik Benediktų nebeleisti. Pauliu, ne, viskas tvarko. Tai teisingai futbolė sėdėma, tai čia... Bet, supranti, ruoštis... 4-5 mėnesius Europai, taigi būna ir trenerių pasikeitimai, nepamirškim, ir būna, nu, čia turi laiko begalės ir pradžioje turi dar čempionatą laimėti, kaip tu sakai, negalima palėsti, nes dabar, nu, turbūt visi tikėjosi, kad čia Žalgiris bus tas, kurioje eis aukštai, taip, o taip. Visos likusios kovos dėl antros, nu, nesgi mes irgi kaip lentelė statė, nu, pirmasia, aišku, Žalgiris, o visi kiti dabar kovojam, nežinom, ką statyti. Jeigu dabar dėtumėm tas lenteles, tai čia, nu... Tai iš to, ką mes atspėjom visi, turbūt tik Jonama, bent aš savo spėjimais. Nieko ne, mes, pagal šiandieninę... Mes tokį grybą supjuojam, jo, kol kas jau. Nes, nu, ne mes, tai ką jie daro. Bet, jūsų spėjimai tai normalus, komandos šiaip nepažaidžia. Žalgirį 6, Suduvą 8. Nu, kas būtų pasakyt prieš sezoną tokį po pirmo rato? Bet aš va dar grįžtant prie tos minties, ar ne, kad gal bando žaist taip, kaip Suduva tais gerais metais, bet, nu, blemba. Pati komandos komplektacija ne tam skirta, atrodo. Nu, aš netgi norėjau, kaip buvo, Pauliau, tau klausimą ir man tokia buvo mintis vieną klausimą dėti, kas geriausias Žalgirio šiuo metu kraštinis saugas. Ir tu būtum atsakęs kažką, aš būčiau sakęs apskritai tokių nėra. Nu, ta prasme, pozicijos tokios nėra.
O manot, Bopesu visiškai pralošė konkurencinę kovą Mamičiui? Nes apšilinėja, treniruotės, dalyvauja, bet žaidė tik 14 minučių čia kažkada. Nežinau. O aš atsakyčiau, gal Bopesu yra skirtas tokiam planui, kai yra kraštinis saugas jo pusėje prie linijos. Jisai savo tais gabaritais, jis nėra tas... priešininko aikštelėje pusėje kūrentis, apvedantis, atliekantis perdavimus iš krašto. Jis taip apsigina, atiduoda, kartais ten pro nugarą prabėga, kartais į vidurį, ten praeitą sezoną būdavo, nu, stumkojom, sakykim, tokiom truputį medinokom, bet susikoordinuoja ir tą kamulį labai nepaleidžia, bet jam reikia žmogaus ant linijos. Jeigu keistųsi taktiką, aš manau, tada tikrai būtų klausimas, kas žaistų. Bet dabar, kai Maminčius, sakykime, ir jungiasi ir perdavimus daro, kai tu perdavimus tiksliau, vėl kitas klausimas, bet kaip jis uždaro visą liniją, tai prie tos taktikos Bopesu kol kas mažai turi šansų. Kaip to Pauliu Maminčiaus kelimai? Labai, labai prasti. Labai. Aš su visa meilė ir pagarba Mantui Kukliui, mes labai seniai pažįstame ir labai viens kitą mėgstam. Aš tikrai nesitikėjau, kad kai jam bus 30 ten kiek dabar, 4, 5 ar kažkas. Aš nesitikėjau, kad man trūks jo Žalgiryje, kas galėtų gerai ten kažkokius... Kampinį pakelt. Kad ir kampinį pakelt. Ne žodžiu, gerai nenaudočiau, tiesiog pakelt. Pakelt. Dabar esame, kad kamuolys eitų į baudos aikštelę, o ne kristų kaip pašautas balandis ties... Tai susidūdavo, vėl buvo 14 minutė ant krašto, ant baudos aikštelės, jo, krašto. Tas, tai ten tik tai išgelbėjo tai, kad buvo, man atrodo, rikošetas ir kamuolys. Realiai jis net, aš garantuoju, jis netokį norėjo perdavimą atlikti, jam tiesiog kamuolys nepakilo. Tenais reikia pakelti tokį, kad vartininkas neišėtų ir būtų 50% gynėjas žais ar polėjas kamulį. Jisai ten bandė turbūt aukštą galvų aukštyje į tolimą, galbūt kažkas užkiš galvą ir arba sausimuš ir rikošėtų. Nu, tu negali klysti, čia būna per rungtynės vienas toks momentas, kur tu turi tiesiog išpildyti nuo 15 metrų perdavimą padaryti, už tai pinigus gauni, nu, nemažu, sakykime, Lietuvos atžvilgiu. Turi pakelti virš galvos 2 metrų aukštyje, kamuolys turi, už tai pinigus tau moka. Žemas gaunasi, nu, kitą kartą vėl lauksi to momento 3 varžybos. O po to 70 kažkelintą minutę iš krašto kėlė, toks jau turbūt, nu, dabar stipriau kalsiu. Po to Grafsovas kėlė. Perkelė į kitą pusę, ne, čia atakoje paprastai perkelė realiai iš kitą 16 metrų baudos aikštelės pusę, taip. Orega ten pasiėmė kitoj pusėj, taip sakykim, pakeitė takos kraštą. Ne, labai neranda vietos savo ir aš nežinau, kokia čia yra problema, ar gal jis toks... Sakės Marvės Arūnas, kad neturi. Tai ką, žinau, tai tegu... Spėjo. Tegu bulvių ir mėsos pavalgiu. Tai gerai, suprantu, jis kai žaidime žaidžiai išeina, negauna perdamą, nu tu turi kelt, kaip sugybė, taip sugybė, bet jam duoda ir kampinius kelt. Tai tu matai, kad žmogus dažnai atveju jautą iškelia arba žiauriai lėvė, tai duok tada kitą koją ten Mantui ar Gropsovui kelti. Bet gal treniruotėse gerai kelia. Gal. Bet jeigu gerai treniruotėse gerai. Tokas, kur baudas mes daugiau treniruotėse labai gerai, o per... Bet žinai, ir tokas nepasirinkdo, kada mes baudas, o čia žinai. Galėski treninu, man nesigauna, neduok kelti. Ir man dar vienas dalykas, nu, ta vidurio gynėjų... Tandemas Paveličius su Liubliusevičiu. Bet tai Paveličius iš bėdos vis tiek tik tai žaidžia. Bet tai Tatko yra aš nežinau, tas kazakstanietis taip šansų negavo. Bet jis ten iš visų, jis dar labai, man atrodo, jaunas nepatyręs ir dar tiesiog jo nenori mesti. O kam jo reikėjo tada? Nežinau, augintis projektas. Anukas čia būrina. Jau aštuntas turas, nu iš bėdos ten. Tas dar ir kampinė, nu čia realybė tokia. Ne, jo, jo, ta prasme, ir kampinis gal supras, kada kam kelti, bet aštuntas turas. Nu, aš gal suprasčiau, kad... Ketvirtadalis čempionatas. Gal Kipras Kažukolovas, kai grįž, kad gal visgi čia yra jo vieta, nes ta traumelė dabar operacija daręs turėtų kažkada grįžti. Tai nuspėčiau, nes... Jis jau su dviračiu važinėjo. Nes prisizone tai žaidė, visą laik žaidė su Nemanija. Tai gal, nes kitu atveju tas metro 80 vidurio gynėjas, kuris kartais atrodo, ar tikrai pamatuotai šoka dėl to kamulio ir nepraskris jam už nugaros, tai man netrodo patikimai Europoje. Toks... Ir kitas dalykas, kodėl visą antrą kėlį per Mamičiaus pusę žaidė. Sauliaus ten tik epizodais pusėj žaisdavo. Ta prasme, per vieną pusę varė ten. Nes pagal instatą Mamičius yra geriausias lygos žaidėjas. Tai čia būtinas taip, ne, manai atsisėda, insta. Palau, pagal Transfermarkt, man atrodo, Sauriga yra brangiausias, ne?
Nu, ja, Francis. Čia remia. Ai, Francis? Francis brangiausias. Apie 800 tūkstančių, man atrodo. Ir čia aš vienas pastebėjau, kad kulė nutukės. Matėsi. Man, aš nežinau, aš labai atsiprašau, aš kadangi iš Suvalkijos, tai... Vienas blogesnių vardų turėti žaidžiant su Valkiju yra kulė, nes tai reiškia kaip visiškai kai ką kita ir aš nežinau, ar tai ar apie tai buvo kalbama, bet... Ar tai galima sakyti? Aš nežinau, aš džiaugiuosi, kad mano tėtis nelabai futbolo domisi, nes jam būtų žiauriai jokinga visą kiekvieną kartą. Ok, palaidos pasakys, ką reiškia, nes aš neįsi Valkijos, tai... Ne, aš turiu nutokimą. Kulė yra jaučio sėklidės. Tik pas mes sako kulį. Kulį, nu tai ir ta kulį ambombo. Kulį. Ambombo. Tai, aš nežinau, gal jau buvo apie šitą kalbėtą, bet man tiesiog tai. Ir dar vienas dalykas, ko man labai trūko rungtynėse, tai pietų keturi nebuvo. Tai, žiūrėjau. Bet žaliai baltas Vilnius pasipildė. Žaliai baltas Vilnius labai... Aš kaip žiūrėjau, bet nuotrauką susilėjus. Jo, ten va tu tie kažkaip ten susilėjo, mes normaliai gavomės, nežinau, fotografas. Gal ta akutė buvo viena pusė užrasojus. Dar kalbant apie Sūduvą, tai man visą laik yra labai smagu stebėti komentaruose sirgalių tokią kaip metamorfozę, kaip paskelbė, kad Moreira tapo treneriu. Nu ką, aš čia iš ryterių, čia nedirbęs, vėl asistentas kažkoks, o vėl Portugalas, čia ką čia darot po šitų rungtynių. Tikiuosi, Moreira Sūduvo ilgam. Aišku, bet, skirtingi žmonės, bet... Bet yra tas dalykas su Marijampolės Sūduvos fanais. Jie labai, labai, labai reiklus yra. Jie absoliučiai, jų reiklumas yra neįtikėtinas. Tada absoliutus visat nuolatinis apeliavimas į teisėjus ir panašiai tokia labai turi charakterį, sakykim taip. Bet man tas taip. Patinka, kad tai yra, nu, apie tai važinai šnekam ir toks kartais tas gėda yra jokingas, bet tai yra kažkoks bruožas toks, tai ja. Dėl to reiklumos pastebėjau komentarus ir paskaitau, tai ten, ten... Bet atrodo, ta prasme, man kartais atrodo, kad ten jie ne Sūduvos fanai, o nežinau, Man City ar Liverpoolio ar Barcelonos iš to, kas dabar nebe taip gerai varo, iš to, ko jie tikis iš savo komandos. Gero greitai prantama, 3 metų išėlės ketvirtas Europos etapas, 2 metų. Kita jau... vertus, beje, labai čia tokia pastebėjimas irgi, kiek Lietuvoj mažai reikia laiko, kad atsirastų rivalry. Nes jau šitas rungtynes mačiau per teliką anonsavo kaip lietuviškasis El Clasico. Dabar prasme, prieš 4 metus pirmą kartą Sūduva laimėjo. Prieš penkis pirmą kartą laimėjo lygą. Ir viskas, per 5 metus jau žinai, kažkokia... Ir atrodo, likti ir fanų prieš piršos nėra miestų kažkokio irgi, bet šiaip daug gerų rungtynių tarpusavė buvo. Aš manyčiau, iš to daug buvo gerų ir buvo... kiek tie 2 ar 3 sezonai, net 3, 4 išskyrus pernai, kur nors ir pernai, kur tas paskutinių turų... Jo, kur paskutinės rungtynės labai, labai svarbios paskutiniai turai. Kur net ir kai Žalgiris Atlantui prapylė ir realiai būtų buvusios tos vėl lemiamos rungtynės Marijampolį, bet Žalgiris ten neįmušė Atlantui ir baigės. Tai gal tas sukūrė toks, bet aš dabar žiūrint tai nematau kito, nes kitur net fanų tiek nesirenka. Marijampolį dar žmonės eina į tą futbolą. Jeigu tik eina. Tai nerimtai aš. Tai va, tai... Tiek turbūt apie OptiBeta lygą, ar ne? Tadai mes dar... Statistika, jo, statistika. Tą laimėto, tai jo. Šiaip, tik dabar kažkaip radau, kad tas A lygos tinklapyje OptiBet yra tas visas toks statistikos klinšytai surašyti. Taip, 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 bet čia jau senai. Jo, tai aš atradau skau. Tai šiai dienai rezultatyviausių žaidėjų pagal įvarčius yra, toj pasakysiu, kiek čia, 7 įmušę po 3 įvarčius. 3 iš jų yra Vilniaus Žalgirio futbolininkai, tai Francis, Mantas, Marko. Nei vienas iš jų nėra polėjas. Tai Žalgirio polėjų grandis, jeigu įtraukiant ir Oliveira ir Kazlauskai, man, kad kartais įstato kaip tą jau aštrui, jie įmušė 2 įvarčius. Tai vieno Jovusi, viena Kazlauskas. Tai čia grįžtam, atrodo, prie praeitų metų. To sakau, nebent Oliveira išaus. Jis potencialą, atrodo, turi, bet ar nebus vėl Žalgirio inkaras tai, kad užbaigimas bus... silpnoji vieta, nes vėl mušė įvarčius. Bet vat pavyzdžiui, ar ne, šitas rungtynės su Sūduva, bet tai nebuvo starte realiai nei vieno polėjo to tikro. Pakas, tai Tadičius sėdėjo, Oliveira sėdėjo, Silvestro apskritai nebuvo. Neleido, o tai Ovusi starte buvo. Nu tai va, bet jis man toks labiau, nežinau, krašto jisai toks.
Nu, klausimas, ten vienas prieš vieną. Nu, kaip neblogai žaidžia, bet kontaktų labai toks sunkiai. Tai va, tai jeigu prie dar tos kitos statistikos, kurią pasirinkau, tai palyginau 21 metų 8 turus ir šių metų 8 turus. Tai labai va, tas apie lygiasias. Praeitais metais iš pirmo 8 rungtynių nei vienos nesibaigė 0-0, nei vienos. Šiemet 7, 0-0-1. 1-1 šiemet 4, nu pernai 3. Bet iš esmės įvarčių skirtumas 15, tai pernai buvo 105 įvarčiai per 8 turus bendrai per visas rungtynes, o šiemet 91, tai realiai ant pusę įvarčio daugiau ir dabar dažnu atveju pamatysi 23% šiemet sudaro 1-0 ir dar 17% 0-0, tai iš esmės beveik pusė rungtynių sudaro vos vienas įvartis ir dominuoja, vat, nu, vat, čia, matom, Čiapas atėjo, Urbanas grįžo ir arba viskas dėl skiepų. Arba. tikrai šitą galima panaudoti labai gerai propagandai. Ir tai šiemet tą vidurkį dar iškelia tos dvi rungtynės Riterių su Jonom ir Žalgiriu su Jonom, kur čia 11 įvarčių. Ir Džiugas su Banga 3-3. Jo, bet pernai... Žalgiris su Džiugu. Ai, 5-3. 5-3. Bet pernai labai daug, pavyzdžiui, rungtynių buvo 2-0, 10 rungtynių, ne 2-0, tada 2-1 buvo 8 rungtynės, 2-2 4, rungtynių daugiau, kur nei 3 įvarčiai buvo apie 35%. Tai realiai, ta prasme, žiūrovų pusės buvo žymiai patraukliau nei dabar, nes dabar dažnu atveju tiesiog žiūrėsi tą... gynybinį su vienu ridentu ir jums spėjimas šiemet, kuriame kelinėje daugiau įvarčių buvo jums. Štai, jeigu reiktų statyti, kuriam kelinėje daugiau. Aš ten antrą imčiau. Aš irgi antrą imčiau. Vien Jonavai, kiek visi antrą mušė. Susitarė visi. Žiūrėk, 34-57. Tai realiai vos ne dvigubi šansai, kad... Žiūrėjau, jeigu žiūrit pirmą kelį, neskubėkite šiandien. Antram bus... Bet yra dar, nesuskaičiuoju dabar mintinai, kiek iš viso įvyko rungtynių, bet aštuonios buvo 0-0. Tai penktadalis dar 0-0. Taip. Taigi Paulius sakė apie skiepytus, tai galime į antraštę vakcinuoti futbolininką, jeigu šiais metais mūšą mažai. Jo. Jau matau šito podcasto... Respublika. Aprašas. Ten season 2 episode. Įdomu, LKŠimtas. Įdomi LKL, irgi mažiau metą. Prisėsiu. Čia, žinai, kaip ta prasme, ta skiepų visa ta antiskiepininkų sugebėjimas panaudoti faktus propagandai yra kaip Rusijos, žinai, kur tu gali čia, oi gal šito nesakysim, nes panaudos propagandai, jie panaudos, ką norėjo, čia jau ne mūsų reikalas. Tai va, ir tą konkursą. Jo, tadai konkursą mes turim... Buvo praeitose rungtynės. Nepaskelbėm Suduvos ir Hegelman rungtynių spėjimų rezultatų nugalėtojų. Trys teisingai atsakė, bet kadangi turim visišką aiškiaregį, arba nežinau, kokių dar gabumų turinti Faustą, kuris ir prieš tai atspėjo, bet dėja mano Vaskyčiai pralaimėjo, tai šį kartą keliauja prizai jam. Tai sveikinimai, Faustai. Tai čia trečią kartą bičiukas atspėjo, ar ne? Trečią kartą atspėjo rezultatą. Ta prasme, gal almanaką turi? Darosi. Ai, šitą atgal į ateitį, ne? Su knygutės, gerai. O, kaip, pataikė tai. Nežinojo mane. Aš tikrai nežinojau, tikrai. Čia tiem, kurie mūsų tik klauso, Paulius, dabar... Su Back to the Future. Jo, almanakas yra sports book, su kuria pralobo. Kaip ten tas? Nu, nesmė. Okay. Gerai, važiuojam toliau. Dar turbūt viena trumpa tema. Pirmojo Hegelman LFF taurės etapo burtai. Ištraukti. 54 komandos šiemet kovos dėl Lietuvos futbolo federacijos taurės. Tai aišku, A lygos klubai prisijungs nuo kito etapo. Turbūt galim pasidžiaugti, ar ne, kad sugrįžo ne tik antros lygos komandos, bet pasijungė ir mėgėjų komandos, tai čia turbūt tas ir yra, ar ne, taurės magija, kur dalyvauja realiai visi, kas nori. Mes galėtume podcasto komandą surinkę užsiregistruoti taurės turnyre. Taigi ten rašė atvira registracija, tai... Bet reiktų vis tiek kažkur jau žaist kažkokio... Ne podcasto, kalbėjom, humoristų rinkti. Humoristų rinkti. Tai kaip jum tas, sakykime, tų mėgėjų komandų atėjimas, ten trivartis su Suduvos atstovų spaudai Dalium Matvėjevu, kiti klubai, alternatyvus futbolo klubas,
tokie klubai, kurių šiaip net nežinojau, kad egzistuoja, tiesą sakant, Klaipėdos EDM statybos Sendvaris, pavyzdžiui. Ok. Tikrai negirdėti. Ne, man, tai, man visada smagu, man, man patinka, nes ypač futbolė yra įmanomos tos tokios giant killings ar ten cup upsets, kaip vadina jos Anglijoje, kad maža kokia nors komanda gali veikti kažkokį vidutinio lygio varžovą. Ir tarkim, mano alternatyvus futbolo klubas, mano nežinau, ten į bičiulių įkurtą, dar tikrai kelis pažįstų žaidėjus kaip draugus. Ir jie, pavyzdžiui, gavo Panevėžio Ekraną, kur vis tiek tai yra na, legendinis klubas ir jie čia žais. Jau tai yra, gal Ekranas pirmąją armadą atsiveš čia į Vilnių, jau tai yra žavu ir man šitas labai patinka ir be abejo norėsiu pabandysiu palaikyti, kad ta FK nugalėtų ir išeitų į kitą etapą ir gautų jau kažką iš A lygos. Šiaip, kas dar smagu, kad tam jau ir kitame etape tikrai turėsim ir tų mėgėjų komandų, ir iš antrų, ir iš trečių lygų, nes labai daug tarpusavį susiporavo. Ten pirmos lygos, jeigu klubus paimti, man atrodo, vos kelios poros. Kas ten Minija su Dainava, kas dar, palaukit, bandau žiūrėti. Nevėžis su Marijampolė City. Marsity. Jau pervadinta, nebe FK Šilas, o jau Marijampolė City. Okay. Tai va čia toks irgi įdomus, kas dar daugiau gal pirmos lygos komandų taip ir net nesuvedė daugiau burtai. Jo, bent jau nematau taip greitai. Tai. Ir, bet šiaip kas įdomu, kad šiemet ta taurė gali turėti dar didesnį svorį. Ką mes kalbėjom šiek tiek prieš įrašinėjant, kai A lygoj, opti beta lygoj tokia konkurencija dėl tų europinių vietų, ir žinant, kad tą vieną europinę vietą šiaip turi taurė būtent, tai manau, kad čia toks gali net turbūt sezono eigoj, kai kuriem klubam gali atsiras minčių turbūt orientuotis konkrečiai į taurę jau. Tu gal matysi, kad bramba čia jau lyga paleista. Jo, gal jau net nebėra galimybių į tą ketvirtuką iššokt, tai gal viską ten laidojam, gal einam ant taurės. Bet žinai, čia dar žiūrint dabartinę turnyrinę, ten kai kuriam komandom net neaišku, tarkim, nu, tu žinai, kad nelaimėsi, bet tu gal ketvirtuką pretenduoji. Tu net nežinai, kam reiktų laimėti šiai dienai, nes gal ta turnyrinė po dviejų ratų pasikeis taip, kad jau ta komanda visgi bus iš už ketvirtuką ir jeigu laimės tau, kaip bangos scenarius bus, tai nu, taurė, manau, įneš šiemet kažkaip tokiu nuojotą turiu, kad įneš kažkokią chaosą. Vis tiek įdomiausia tai būtų pamatyti paskui kokiam antram etape, gal net trečiam A lygos klubus važiuojančius ten Kibartus, Kretinga. Nu, tai čia jo, dar čia jau pirmos lygos, antros, ja. Bet pas kokius nors mėgėjus, pavyzdžiui. Afakai. Pas tą patį, jo, Afakai. Senvagės stadione, Žalgiris, AFK. Šiaip būtų labai įdomu. O Marsitim, atrodo, kažkada yra dar, kai dar jie, nu, nebuvo, dabar ta Šilas dar antroji lygų gal žaidė, tik tai jie Dainavą yra išmetę irgi. Ir paskui žaidė dar Tauriai su Sūduva. Ai. Buvo derbis Marijampolės. Marijampolės, mėlynėjai prieš Vardanas. Toks grįdai. United prieš City. Tai pirmo etapo mačai turės būti sužaisti balandžio 21-26 dienom, tai čia labai greitai. Savaitę, ne? Kitą savaitę. Gal turėsim įdomių rezultatų apžiūrėl, gal kažkokių bus netikėtumų. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Turbūt paskutinis dalykas, ar ne, ką dar turim aptart. Na, neturim, bet norim turbūt. Okay, dabar perėsi apie ką, tai labai tas Lietuvos moterų rinktinės pergalė. Atsitėsi po Italių, ne? Jo, po pralaimėjimo 0-7 Italijos rinktiniai, vėliau pergalė čia Vilniuje, LFF stadione prieš Moldovą. 4-0 užtikrintai, ramiai, teko žiūrėti pirmą kėlinį, Rūnas, kiek suprantu, stadione buvo, ar ne? Po darbų nespėjau pirmą, bet atvažiavau į antrą visą mačiau. Tai čia pirma pergalė apskritai Lietuvos moterų rinktinės atrankos grupėse per istoriją, nes tik tai prieš 2 metus, tai čia yra antras atrankos įgalas, nes anksčiau vykdavo visiškai kita sistema moterų atranka ir dabar vyksta moterų atranka lygiai taip pat kaip vyro atranka, nes anksčiau pagal kitą sistemą ten visko buvo, bet praeitos atrankoje pergalės nebuvo, tai čia buvo pirma pergalė ir užtikrinta, jo. Nu, tik tiek, kad pažiūrėjau, kad Moldova reitinga vieną vietą aukščiau negu mes, o toj turnyriniai visiškai outsiderė realiai.
Taip, bet, nu, pripažinkime, kad tos panašios... Psichologiškai, žinai, po 7-0 nuo Italijų, kad... Tai buvo jo stadionė ir jeigu dar va, irgi moterų instatais jungiu, irgi... Irgi yra, okay. tai va, truputį irgi, va, ką atkreipiau dėmesį, tai, pavyzdžiui, apvedimai Liucijos iš 12 apvedimų ir 83%, tai realiai... Nu, netikėtinai geras procentas, kai realiai Liucija apvedinėja. Kitam lygiai. Kitam lygmenyje, jo. Turiu marškinėlius jos. Jo. Tu pirkai jos, ar ne, tam opcione? Jo, kažkada seniai, jo. Simona Petravičiane irgi 15 apvedimų procentas prastesnis, bet... Šitų rajonas. Simona iš Gelgodiškio. Jo, tai... Gelgodiškio. O Liucija apskritai ir matėsi ir su kitom, aš sakyčiau, su kitom rinktinėm ir stipresnėm matos jos tas, sakykim, vienas ant vieno... Staigumas, tokio sugebėjimas išsilaisvinti iš dviejų varžovių, taip kad visą laikį įdomiau yra tos futbolininkės, kurios, nu, pripažinkim, kurios ir futbolininkai, kurie moka apvesti ir tą žaidimą daro įdomesniu. Milda irgi, kadangi centre žaidė... Jo, čia toks buvo man netikėtumas, jis šiaip yra centro gynėja, žaidė saugų linijoje ir mušė įvarčius. Ir pati baudinį ne, uždirbo, realizavo. Pirmą kartą Milda žaidžia, aš kaip supratau, kadangi su Italijos rinktinė žaidė centro gynėje, o man atrodo ir prieš tai jos, kur ten buvo turnyras, kur Turkijoje jos žaidė irgi turnyre, tai kaip supratau, jeigu silpnesnė rinktinė, greičiausiai Milda eina į centro saugus, o jeigu stipresnė rinktinė žaidžia gynyboje. Nu, čia trenerio naujo užsieniečio, sakykim, tokie pasirinkimai, tai o dar kas aš apie tas rungtynės, ką atkreipiu vieną tokį minusiuką, tokį, kuris mane nustebino, kadangi ten, kaip ir kiekvienas rungtynės rinktynė, ten VIP gaunu, tai aš su vaiku atvykau į VIP antram kelnį, negalėjau anksčiau, todėl atsiprašau, kas buvo pirmą kelnį, nesutikau, tai VIP buvo iš viso 4 žmonės. Tai net federacijos. Jo, federacijos, sakykime, tai buvo antradienio vakaras, 18 valandą. Nu, aš manau, kad baigus darbo galėjo tikrai ar ten team buildingą kažkokį padaryti ir su maikutėm palaikyti moterų. Tai gal nieko čia neįžeisiu. Tai Tomas Danilevičius buvo, su Viktoravičiu prakalbėjau visą kelinį. Vilmas Durzė, atsiprašau, iš Vilniaus klubo porą žmonių buvo dar nepažįstamas ir keletas svečių buvo su jais. Tai kažkaip man labai kažkaip nustebu, nu, čia vis dėlto nacionalinė rinktinė žaidžia ir visi, nu, kaip tą futbolą bandom kelti, reikia patiem pradžioj pavyzdį parodyti, ateiti tas rungtynės ir po to reikalauti, kad tie žiūrovai ateitų. O dabar, atsiprašau, apačioj dar buvo techninis direktorius iš Vokietijos, apačioje stovėjo, tai čia buvo ir viskas, aš ten su vaiku atėjau 4 metų dukra, nu, aš... Truputį iš pradžių sakiau, duosiu kažkiek telefoną, reiks futbolą žiūrėti ir kažkiek minučių gavus telefoną. Geras auklėjimas. Su tą sąlygą, kad reiks futbolą pažiūrėti. Tai galiu pasidžiaugti, kad merginas turi nuo UEFA, negalim sakyti, nes po rungtynių klausiu, ar patiko futbolas. Sako, taip, patiko, sako, ar atvėsi kitas rungtynės. Sako, kitas rungtynės žais berniukai, sako, daugiau bus stadiono, bus įdomiau. Sako, ne, man berniukus nevesk, sako, man mergaitės tik atvesk. Tai va, plus vienas gal fanas, sakykim, tikėkime. Nors pas vaikus keičiasi tie norai, tik tikiuosi, kad nedings iki kitų rungtynių tas fanas. Tai va, tas va, sakyčiau, kad, nu... Liūdna. Liūdna, drąsiau, daugiau turėtų rinktinę, čia nekalbu apie klubus, kad jūs ten, kad nueitų kažkas pažiūrėti, bet čia rinktinė Vilnius žaidžia. Nežinau, negaliu kaltinti, kad iš kito ten ar miesto turi važiuoti, bet nu, futbolo klubų yra. Buvo tikrai toks laikas 6 valandą, tai čia pakilt dviem aukštų į viršų, nu, tai atsisėsti. Truputį tribūną. Užsilaikyti, aš sakau, galbūt pirmam kelnį, bet aš netėjau, kad pirmam kelnį lūžo tribūnos, kaip antram aš atvežiavau, visi išsiskirsti. Gal žinojo, kad atvaro. Jei Arūnas atvaro, davai, vėl pradės apie tiesų asociaciją. Vėl reikės klausyti, kaip kokią pilą laimėjom. Maštą pamačiau stato jau. Arūnas, va, greitai. Per galą. Vis per tą, per kito galą, žinai, kur tas parkingas yra gana kitas. Tai va, šiaip dar buvai užsiminęs Rimantą Viktoravičių, tai buvęs rinktinės treneris, šiaip jo labai gražus pagerbimas, ten į rūbinę pasikvietė merginos, ten įteikė marškinėlių su parašais, visą kitą, mačiau ir ašaros liejos. Taip, ir mes per futbolą visą kelinį, vat grinai apie merginų ir toks man biškai toks pasitenkinęs buvo, kad nu, iš dalies aš irgi galiu diskutuoti apie moterų futbolą, kaip mačiau, man sutapo pozicijos, kurios, manau,
reiktų stipresnių, jeigu norint dar aukščiau žaisti, tai ir čia tik mano nuomonė, bet jau vien sutapo su treneriu, tai bendrai apie tą visą moterų pakalbėjom su tikrai. O po to aš pamačiau, išvažiavau namo, pamačiau, žinau, kad kviečia į Rubinę, tai aš išvažiavau jau namo ir paskui tas... Ne į kartu į Rubinę, nelidėjai trenerį. Nelidėjau, buvo ten. Galima būtų keista, jeigu, nes tipo Arūnai nėra paruošta dovanos jogos ir ką tas iš čia reikia. Tai va, rentamės daugiau į moterų futbolą. Jo, ir dar va čia prieš tai sakėjai, kad Marsiti persivadino, nu jau Šilo nebėra, tai Šilas, matau, nusprendė The Last Game, jeigu po Šilo vardu, tai 5-1 nuo Riteriai B prasileido. Ir čia taip, apie optą, bet pirmą lygą. Taip, pirmoji lygą, taip ir nusprendė uždaryti vardą šitą ir iškeliavo. Taip, iš optą, bet pirmos lygos, jau jeigu trumpai užsiminėm, tai ką ir savo ten susirašinėjime, biškį kalbėjom, pirmauja pirmoji lygoj Šiauliai B. Pernai laimėjo Šiauliai pirmą lygą, dabar pirmauja. 4 pergalės iš 5 rungtynių, 1 palaimėjimas, pirma vieta kol kas. Tai pas juos ant saliuko sėdi 12 futbolininkų, tai kadangi pirmą lygą vyksta sekančią dieną dažniausiai ir kas mažiau žaidžia, o realiai ne kas mažiau žaidžia, o ten beig visi. Bet aš manau, kad tie, kurie pernai žaidė, nu tikrai ne visi sit gauna lož dabar pagrindinį komandą. Nes realiai startas visas yra supirktas beveik. Ten vas Kubilinskas, keli kiti žaidėjai, kurie atėjo tą žingsnį padarė. Labai panašiai sudėti žaidžia ir pirmo lygų, kuri išvedė. Išvedė, tai iš esmės tiesiog, kad jie turbūt dar daugiau gauna lož, bet įdomu, jeigu va Šiauliai 2 kartus iš eilės tampa čempionai lygos visai fun. Toks irgi dar viena trivia apie pirmą lygą. Tikėtina, kad greitų metų per kokią 1,5 mėnesio vienas pirmos lygos futbolininkas išbandys save stand-up scenai. Parašė vakar laišką ir norės išsibandyti. Jeigu pavyks, papasakosiu, kas toks. Okay, paliesim tą temą. Turėtume dar vieną žaidėją. Va, norėjau sakyti, iš kart sustiprėjęs komikų gynybą, man atrodo. Man atrodo, net tik pagrindo žaidėjas sustiprės būtų. Gali būti. Nu, pradžioj gal vis tiek nuo soliuko įvedinėsim, kad filosofija suprast. Tai va, ir ateinantis 9 turas užbaigs pirmą ratą pas mus. Ir žiūrėsim, bet tada jau, tai kaip sakoma, jau 1 iš 4 bus. Kauno Žalgiris Riteriai. Geras grajus, Panevėžys Banga. Daug gerų grajų, bent porą tokių, kur labai bus verta atkreipdėmėsi. Džiugia Šiauliai, va, turbūt vienas irgi iš tų. Hegelmanas Žalgiris, tai čia, va, čia, žinant, kaip Žalgirį ten NFL labai sekas, ten ir prie Stumbrą nesisekė, ir pernai su Hegelmanu realiai vieną kartą ištraukė, vieną kartą lygiosiam. Tai labai įdomu bus ir Sūduva Jonava, tai pažiūrėsim, ar Jonava visgi į kas. Ir jau matau, kad Sūduva Hikvision arena, tai čia dar... Dar Manėžė ar jau čia Hikvision arena atvirai? Nes kaip prašo, kai Manėžė lošia? Ne, čia jau normali. Arena čia normali, tai jau, jau ant pievas? Laukia, taip. Okay. Taip. Tai va, jau gal Jonovai ant pievas geriau lošis, nei dirbtiniai. Kamulys lėčiau ir dėžinai, viską. Tai geras turas, aš baigsim pirmą ratą ir galėsim aš vėl tada kitą podcastą, kaip mūsų tie turnyriniai spėjimai atrodo, nesakau. Labai lauksiu. Tik tais Jonovai spėjau, kad 10 su kitais tai žiauriai prašovau ir įdomu, kaip kiti spėjimai. Lukas žadėjo kažkada išrašyt. Tai iki sezono dar 3 ratai pabaigos. Lapkirčio mėnesį tokiam. Tai ką, turbūt tiek šiandien iš mūsų svečias Paulius Ambrazevičius. Ačiū, kad pasikvietėt. Arūnas Klimavičius, Tadas Salaveičikas ir aš Lukas Gintautas. Dar kartą primenu, kad mūsų ieškokit fanų arenos YouTube, Spotify ir Podbean. Ir ką, iki kitų susitikimų, manau, kad Paulius gal ne paskutinį kartą, gal kažkada gal, vėl. Gal, bet aš dabar galvoju, Bramba, aš šią savaitę negalėsiu klausyti šito podcast'o, nes viską žinau jau. Toks daugiau, ką reiks daryti. Reiks praleisti. Na, būtų labai toks jau self-love, jeigu klausytum. Bet kita vertus, šitą savaitę daug darbų turiu, tai gal ir gerai. Leidim, staupiam to 2,5 valandos. Arba ne, frikščiai, išnaudojam visiems. Daugiau net, važiuoti reikėjo. Tai šiaip tas ant to dabar galvoju. Da, jo, tai ačiū to, Pauliu, labai, kad prisijungiai ir tęsiam toliau Paulių tradicijas. Kita, Paulius Malžinskas, ne? Gritienas, Paulius realiai sezonai visą. Jankūnas, Motejūnas ir tu, Paulių, Lietuvoj. Nu, ne visi gal iš futbolo. Man tai ir Pauliai pagrindės. Luka. Dėkui. Kiem. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.